And winners of this sprint of 250 meters, representative of a team by the name of Carlsberg, Vita Antonen, Adolf Cruz Rafsev, Klein Urmas, Ivar Stileris, Yanadi Sokumov, Kirill Lukiano, Ingrid Fossu, Vladimir Lukasevich, Pirmo pairininkas Romualdas Žakas. Thank you.
пацан. Подожди, подожди. Меня отходит. Вот еще он один бежит. Так, приготовились. Оп! Thank you.
Labą dieną, šiandieną sveikiname su jumis iš Trakų šiandieną. Čia gintariniai ir klai 2018 tarptautinė regata ir netrukus startuosime su pirmaisiais šios dienos finalais. Tris dienas čia Trakų galvės ežere jau vyksta. Varžybos ir šiandieną finalinė jų diena, sužinosime visus prizininkus, finalininkus bei apskritai, kaip įsidėlios kiekvienos grupės, kiekvienos kategorijos pagrindinės vietos, prizininkai bei apskritai visos pozicijos startuosime šiandieną su vienviečių vyrų plaukimais, matome dabar juos pasiruošusius savajam startui, čia be abejo dar ne patys stipriausi irkluotojai, čia vyrukai besikaunantis dėl 23-19 pozicijų, galima iš karto pristatyti, kasgi startuoja šiame irklavime. Taigi antrajame take matome svečią iš Estijos, tai Vladislavas Sizovas, trečiajame take rusas Ivanas Haustovas, ketvirtasis takas dar vienas estas Berti Nurmas penktajame take. Lietuvaitis Matas Katkevičius, jaunas perspektyvus Lietuvos irkluotojas. Šeštajame take dar vienas lietuvaitis Šarūnas Stepukonis. Laukiame starto, matome, jog šiandieną na, Trakai tikrai regatos dalyvius ir visus svečius nepalepino šiomis dienomis gerais orais, tačiau jie netrukdo, kaip matome, sportininkams startuoti, netrukdo ir atvykusiems pasižiūrėti. Šio renginio, taigi matome pirmosius įrius, pirmosius startų šiandieną. Na, startai šiandieną pirmieji tik tai gintarinių irklų regatoje, prieš tai matėme sprinto distanciją įveikinėjančius sportininkus buvo šiose varžybose ir sprinto distancija joje taipogi dalyvavo gausybė sportininkų, kiek teko skaitytis renginio organizatorių pranešimus prieš tai, kas dėjosi čia. Trakose, na, pagrindinė viena iš funkcijų užduočių buvo tai, jog kuo didesnį žinomumą pritraukti ir klavimui, kadangi na, sprinto distancija yra patrauklesnė, galbūt stebėti žiūrovams, 250 metrų, 500 metrų yra tos distancijos, kurias galima sekti visos distancijos metu, tuo tarpu dabar matomose ir klavimuose jau 2 km distancija, taigi sekti visą nuotolį žiūrovams galbūt kiek sudėtingiau, na, galbūt ne tiems, kurie stebi mūsų tiesioginę transliaciją, tiems, kurie yra atvykę čia į Trakus, prie Galvės ežero ir viską stebi gyvai. Dauguma žiūrovų be abejo yra įsikūrę ties finišo liniją ir tenais jau lauks pirmųjų. Ir kluotojų šiandieną, kaip ir minėjau, 5. Vienviečių atstovai startavo dabar, jie grumėsi dėl 23-osios ir 19-osios vietos, matote dabar šio finalo atstovų sąrašą. Sizovas, Kaustovas, Nurmas, Katkevičius ir Stepukonis. Be abejo, lauksime pagrindinę finalo šioje grupėje. Jis maždaug už 20 minučių ir jame na, bus tikrai įdomu pastebėti, kokios formos šiuo metu yra vienas geriausių Lietuvos irkluotojų Mindaugas Griškonis ir pasižiūrėti, galbūt kažkas sugebės jam mesti rimtesnį iššūkį. Na taip, Griškonis, sakykime, taip yra ryškus šios kategorijos, šios grupės favoritas, tačiau kiek teko stebėti pusfinalių rezultatus gali galbūt tas pats svečias iš Lenkijos. Madajus Macėjus, mes rimtesnį iššūkių lietuvaičių, gali jam pasipriešinti galbūt ir Žygimantas Gališanskas. Lauksime šio finalinio plaukimo, dabar berods stebime pakartojimą starto, kuomet startavo pirmieji. 5 šios dienos varžybų dalyviai, turime rezultatus iš 500 metrų atskaitos taško. Pirmasis ten buvo estas. Estas atstovaujantis Parnų klubą. Berti Nurmas įveikė 500 metrų distanciją per 1 minutę ir 52 sekundės bei 62 šimtasias sekundės dalis. Greičiausias jis buvo kol kas šioje trasos dalyje, dėje 2 lietuvaičiai nuo jo šiek tiek atsiliko. Katkevičius atsiliko jau nemažai, apie 15 sekundžių atsilikimą turi jis, tuo tarpu Stepukonis atsilikęs buvo vos 3 sekundėmis. Matote dabar būtent tuos rezultatus savuosiuose ekranuose. Lauksime rezultatų iš 1000 metrų atžymo, štai taip. Pirmas estas, 1 minutė 52 ir 62 šimtosios, nuo jo per 2-3 sekundės atsilikė artimiausi persekiotojai. Uh,
Vakar, kaip ir minėjau, vyko čia pusfinaliai. Juose geriausia laiką tarp kitko ir pademonstravo. Griškonis, jis pralenkė visus savo varžovus, visą distanciją įveikė per 7 minutės, 18 sekundžių ir 99 šimtasias. Toks buvo jo užfiksuotas laikas. Vakar pasižiūrėsime, ar pavyks Griškonio, galbūt kažkam kitam netgi pagerinti jo užfiksuotą rezultatą pusfinalyje. Oro sąlygos ir vakar buvo, kiek teko kalbėti su čia buvusiais varžybų organizatoriais, buvo panašios, taigi prie to rezultato tikrai gali priartėti ir Griškonis, ir kiti dalyviai. Kol kas dar neturime rezultatų iš trasos, kaipgi toliau klostosi kova dėl 23-19 vietos, vis dar turime tik rezultatus iš 500 metrų nuotolio. Štai taip, dabar jau pasiekėm bent jau mane. Rezultatai iš pusiaukelės, lygiai pusę distancijos įveikia dabar pirmieji 5 varžybų dalyviai. Ir na, kol kas įdomu tai, jog neturime esto rezultato, kuris pirmavo po 500 metrų. Galbūt kažkas atsitiko. Jam matome dabar laikus pirmauja. Šiuo metu kitas Estas Sizovas, jis distancijoje jau yra 3 minutės 56 sekundės. Nuo jo nedaug atsilieka Stepukonis, vos per kiek daugiau nei vieną sekundę. Taipogi šalia laikosi ir rusas Ivanas Haustovas. Taigi kova čia panašu, jog bus iki pat paskutiniųjų distancijos metrų. Na, įdomu, kasgi atsitiko Bertui Nurmui, galbūt sužinosime informaciją, nes kiek matau, 1000 metrų šis sportininkas atžymos taip ir nepasiekė. 1 kilometrą atžymoje jo arba nebuvo, arba neužfiksuotas jo laikas. Taip, vis tik Nurmė priekyje, Bertas Nurmas pirmojo, tiesa, neturėjome jo rezultato iš 1 kilometro atžymos. Jis dabar berods ir mūsų ekranas ir yra. Ketvirtajame takelyje besirentis Parnų klubo atstovas. Antras buvo kitas, Estas Sizovas. Ir dabar būtent taip matome priekyje Nurmą, nedaug nuo jo atsilieka Sizovas. Šie du estų irkluotojai panašu, kad pirmieji pasieks finišą. Bent jau pagal dabar turimus rezultatus, jie 1,5 kilometro įveikė greičiausiai. Taip, pirmas yra ketvirtajame takelyje esantis Bertos Nurmas, Zovas Vladislavas antras, trečioje vietoje Stepukonis, Šarūnas Stepukonis, jis tiesa jau nemažai atsilieka nuo lyderio šio irklavimo, 15 sekundžių deficitą. Turi lietuvaitis, nuo jo dar per 13 sekundžių atsilikęs rusas Haustovas ir dėja, bet Matas Katkevičius, jaunas perspektyvus Lietuvos irkluotojas, tiek šiame arklavime, tiek šio galutinėje įskaitoje. Liks paskutinis. Ir matome dabar, finišą jau pasiekė. Pirmasis šio plaukimo, šio arklavimo dalyvis ir jo nugalėtojas FD. Finalą laimė Estas Bertas Nurmas. Jeigu reisų skaičiuoja galutinėje įskaitoje, jis liks 19 vietoje. Čia finišuoja ir kiti dalyviai. Šiame irklavime Vladislavas Sizovas bei Šarūnas Stepukonis. Laukiame ir kitų dviejų irkluotojų. Priminsiu, jog stebime dabar vienviečių valčių D finalą, po jo C
grupė, taipogi jau šeši irkluotojai, visi šeši takeliai bus užpildyti, matysime ten vieną ir mūsų šalies sportininką Augustinas Matusevičius. Startuos visai netrukus, lauksime šių sportininkų startų. Bei visų pirma dar be abejo laukiame ir tiek neoficialių, tiek oficialių rezultatų iš pirmojo irklavimo pabaigos, iš pirmosios grupės D finalo. Neoficialūs laikai jau yra ir taip galima dabar jau sakyti. Bertas Nurmas buvo greičiausias 7 minutės 42 sekundės ir 89 šimtosios. Antras kitas estas Vladislavas Izovas 8 minutės 3 sekundės ir 25 šimtosios Stepukonis. Šarūnas liko trečias jis. Arklavo trečiajame takelį 8 minutės 3 sekundės ir 95 šimtosios, taigi jo atsilikimas nuo Sizovo buvo minimalus. Haustovas liko ketvirtas ir Matas Katkevičius atplaukė paskutinis šiame arklavime 8 minutės 45 sekundės ir 60 sekundės dalys. Toks Katkevičiaus laikas, dabar jau galime po truputį pereiti prie C finalą. Jame, kaip ir minėjau, šeši varžybų dalyviai, vienas lietuvaitis, taigi įdomiausia be abejo bus stebėti veiksmą penktajame takelyje, ten Augustinas Matusevičius. Dar vienas jaunas Lietuvos irkluotojas, dabar galimybė pristatyti, manau, visus šio arklavimo dalyvius. Taigi pirmasis takelis, svečias iš Estijos Markas Teodoras Jalakas, antrasis takelis, dar vienas svečias, tačiau atvykęs jau iš Rusijos Vladimiras Gargotskis, trečiasis takelis Rain Harjus, ketvirtasis takelis Latvis Ravoams Gavrilovs, penktajame takelė jau kaip ir minėjau mūsų šalies atstovas Augustinas Matusevičius ir šeštasis atakas, dar vienas estas iš Viljandė klubo Leo Muiste. Šio irklavimo dalyviai visai netrukus pradės savo į pasirodymą. Taigi matome dabar savosios ekranuose jau oficialius D finalo rezultatus, niekas per daug nesikeičia ir po oficialių rezultatų. Nurmas pirmas, Izovas antras, Stepukonis. Trečias šiame arklavime, ketvirtas Rusas Haustovas ir Katkevičius lieka penktoje vietoje, na jaunas, kaip ir minėjau, irkluotojas, viskas jam dar prieš akis. 2003 metų gimimo yra Matas Katkevičius, taigi manau puikiai patirtis vien sudalyvauti tokio rango varžybose, tarptautinė regata vykstanti trakose, tikrai sutraukia pajėgiausius ne tik mūsų šalies sportininkus, tačiau ir svečiai iš kitų šalių atvykę čia į mūsų organizuojama regata yra tikrai labai aukšto lygio, apie tai pakalbėsime jau galbūt tiems pagrindiniams finalams įsibėgėjus. Su nekantrumu lauksime deserto vyrų porinių keturviečių finalo, kur turėtų būti labai įdomi kova tarp mūsų keturvietės ir estų keturvietės valties. Apie tą kovą pakalbėsime jei priartėjus, taipogi tikrai su dėliu nekantrumu laukiam ir vienviečių finalo. Visų pirma, labai įdomu pasižiūrėti, kaip atrodys mūsų olimpietis Mindaugas Griškonis, kokia dabar yra jo forma ir ką jis gali pademonstruoti čia trakose, vykstančioje jau, galima sakyti, tradicinėje regatoje, gintariniai ir klaidų 2018. Čia to tarpom jau matome įsibėgėjantį C finalą, tiksliau jau artėjantį netgi prie pabaigos, šiek tiek užsikalbėjau apie kitus startus ir galima dabar jau parezumuoti šiek tiek, kasgi dedasi trasoje. O pirmauja Latvis Gavrilovs, Matusevičius antras šiame irklavime, jis atsilikęs apie 5 sekundės nuo Latvio, trečias Rusas Gargotskiai, jo atsilikimas taipogi nedėlis, taigi tarp Matusevičius ir Gargotskio turėtų vykti labai įdomi kova. Matusevičius
penktajame takelyje. Galite dabar jau savosiuose ekranuose matyti. Ir Matusevičius dar bando vytis panašu, jog ir Gavrilova. Na, čia jau kur kas lygesnis ir klavimas, kur kas daugiau intrigos paskutiniuosiuose metruose. Ir Matusevičiaus kova su Harjusu taipogi labai įdomi iš Esto, su Estu. Ir lauksime tikrai oficialių rezultatų, panašu, jog nusivylė šiek tiek. Matusevičius jaučia, jog nepavyko tose paskutiniuosiuose metruose atkabinti. Turėtų atsilikimą nuo Gavrilova. Gavrilovas pirmavo po pusantro kilometro apie 5 sekundės nuo Lietuvaičio. Taigi laukiame oficialių rezultatų. Ir tuomet galėsime konstatuoti tiek Matusevičius, tiek Gavrilovo, tiek kitų laiką. Čia jau būtų tikrai įdomesnės ir inertingesnės kovos, nei kad pirmajame ir klame. Ir taip, turime dabar pradžią neoficialius dar rezultatus. Gavrilovas pirmas pavyko prie jo stipriai priartėti Matusevičiui per paskutiniosius 500 metrų, tačiau Matusevičius trečias ir pirmas, taip, Gavrilovs, Lietuvaitis Matusevičius po oficialių rezultatų antroje vietoje, po neoficialių jis buvo, atsiprašau, Matusevičius trečioje vietoje, atsilikęs, na, matote, 900 nuo Esto Harjuso. Ten viskas buvo labai, labai įtempta. 1 sekundė 24 atsilikta nuo Latvijos ir vos 900 nuo Esto Harjuso. Įdomus, finišas gaila, jog Matusevičiui nepavyko tvirtai už finišuoti, nors, tarkim, kaip ir minėjau, nuo Gavrilovo atkabinta buvo labai nemažai per paskutiniosius 500 metrų, tačiau Harjusas taipogi stipriai suspurtavo ir pasivijo mūsų šalies sportininką. Harjuso paskutiniai 500 metrų tikrai buvo labai įspūdingi. Startavo jau B finalas, taigi tempas auga, aiškinamosios vis aukštesnės vietos, dabar jau šio plaukimo nugalėtojas, galutiniai įskaitoje lyg septintoje pozicijoje galime pristatyti dabar visus šio irklavimo dalyvius. Pirmajame take Klaipėdos irklavimo centrą atstovaujantis Artūras Muravijovas, antrajame take Rusas Aleksandras Kovalskiai, trečiasis Azerbaidžano atstovas Javidanas Širinovas, ketvirtajame take Latvis Inc Samanovič, penktajame Estas Martinas Rahuoja, jis atstovauja Parnų klubą, ir šeštajame take Latvis Piteris Sivilmus. Taigi, vienintelis lietuvis taipogi šiame irklavime, pirmajame take esantis Muravijovas. Ir po kilometro jau įveikto dabar turime pirmuosius tarpinius rezultatus. Antroje vietoje kol kas Aleksandras atsilikė 6 sekundėmis nuo Azerbaidžiano atstovo Širinovo, trečias Estas Rahuoja, ketvirtas Latvis Vilmus, Samanovič penktas ir Kovalskis šeštas. Pavyko per kitus 500 metrų sumažinti Muravijovui atsilikimą nuo Širinovo, jo skiriau jau vos 1 sekundę ir dabar lemiami paskutiniai 500 metrų. Artūras, atsiprašau, gali tikrai sufinišuoti ir laimėti šį B grupės finalą ir tuo pačiu tarptautinėje regatoje vienviečių vyrų kategorijoje likti ant 7 vietoje. Na, šiek tiek pakeisti, vis tik rezultatai, antras buvo po pusantro kilometrų Estas, tačiau ten skirtumai labai maži ir viskas tikrai sprendžiasi dabar paskutiniuosiuose metruose. Netrukus išvysime finišuojančius varžybų dalyvius. Muravijovas, priminsiu, pirmajame take galime stebėti dabar finišuojantį visų pirma
Azerbaidžiano atstovą, taip, azerbaidžianietis atitrūksta. Dar per paskutinius 500 metrų Artūras dabar kovoja dėl antrosios vietos ir panašu, jog antras finišavo dėja, bet estas. Na, laukime rezultatų. Man, vertinant pliką akimi, pasirodė, jog tikrai estas šiek tiek laivų galiu pralenkė. Artūra. Sulaukime visų finišuojančių ir tuomet taip, turime dabar rezultatus ir pagal juos, pagal neoficialius vis tik Muravjovas. Antras aplenkęs 30-osiomis. Esta Rahuoja. Laukime vis tik oficialaus patvirtinimo. Pirmas be abejo Azerbaidžiano. Arklotojas Širinovas. Ir oficialūs rezultatai, taip, vis tik būsiu suklydęs. Laimėjo šį irklavimą Širinovas, antras liko Muravjovas, aplenkęs Rahuoja iš Parnų klubo vos 14 šimtųjų sekundės dalių, taigi ten tikrai viskas sprendėsi paskutiniais įsyriais, matome dabar ir mes. Na, savosios ekranuose visus oficialius rezultatus. Toliau, kiti varžybų dalyviai jau buvo atsilikę kur kas stipriau nuo šio arklavimo lyderių. Nu, B finalo dabar jau be abejo visas dėmesys į ką tik startavusi ir jau netgi pusėjusi finalinį plaukimą, tai yra A finalas, jame sprendžiasi medalių likimas ir čia kol kas Griškonis. Griškonis pirmas po kilometro, jis 5 sekundėmis lenkia Gališanskį. Estas Konstantinovas trečias, Timbors ketvirtas, Lenkas kol kas tik 5 vietoje, na šiek tiek nustebino toks prastas Macėjaus pasirodymas. Na, galbūt antroje distancijos pusėje Lenkas atsigaus ir pradės demonstruoti jau vėl panašius rezultatus, kaip kad darė pusfinalėje, tuomet jis vienintelis, sakyčiau, metė rimtesnį iššūkį Griškoniui. Griškonis trečiajame take. Jis dabar kaip tik mūsų ekranuose. Na, matome, jog bangelės galvės ežere tikrai nemenkos. Su jomis taipogi reikia kovoti sportininkams, šios regatos dalyviams. Dabar matome vienviečių. O pagrindinį finalą ir taip, Griškonis dar labiau didina savo pranašumą, galime sakyti, jog jeigu nepadarys kažkokios kritinės klaidos per paskutiniuosius 500 metrų, Griškonis laimi šį finalą, jis turi 8 sekundžių atotrūkį nuo Gališanskio, trečias Černevičius ir įdomiausia dabar, sakyčiau, kova būtent dėl trečiosios vietos. Ten dar gali Estas Konstantinovas pakovoti su Pauliumi. Na, Mindaugas Griškonis įrodo dar kartą savo klasę. Na, dabar įdomiausia kova, sakyčiau, vis tik ne dėl pirmosios, antrosios vietų, o dėl trečiosios. Paulius Černevičius ir Nikita Konstantinovas ten. Černevičius šeštajame, tokia pirmajame Konstantinovas. Gali ten dar įsimaišyti ir tas pats Madajus Macėjus, apie kurį nemažai kalbėjau jau šios transliacijos eigoje. Taip, matome Griškonio finišą, finišė per daug. Pastangų neįdeda jau jis. Antra vieta taipogi finišuoja, Gališanskis antras, kas trečias? Kas trečias? Panašu, jog taip, Černevičius. Černevičius finišuoja trečioje vietoje ir gana užtikrintai. Per paskutiniosius 500 metrų jis atitrūko nuo artimiausių persekiotojų, taigi kol kas lietuviai nesvetingi. Svečiams iš užsienio visas tris pirmasias vietas susigriebė savo. O mūsų šalies irkluotojai pirmas. Mindaugas Griškonis, laukiame jo oficialaus laiko, kol kas neoficialus, jog tilpo į 7 minutės, taigi pagerino savo į laiką, jeigu įlygintumėm su vakardienos vykusiamis varžybomis, 6 minutės 59 ir 44, toks jau yra ir oficialus jo laikas. Antras
Liko Žygimantas Gališanskis 7 minutės, 7 sekundės, 40 šimtosios sekundės dalis. Ir labai norisi tikrai pasidžiaugti už Paulių Černevičių. Trečia vieta iškovota tarptautinėje regatoje. Gintariniai ir klaidų 2018. Na, tikrai labai gražu matyti visose trijose pirmose vietose Lietuvos vėliavėlė. Ir Černevičius per paskutiniosius 500 metrų na, labai stipriai padidino savo atotrūkį nuo visų artimiausių varžovų. Ketvirtas finišavo mano išskirtas prieš startą Lenkas Samadas Jusumacėjus. Penktas Estas Konstantinovas, kuris na, pirmoje distancijos pusėje demonstravo šiek tiek geresnius rezultatus, vėliau galbūt pritrūko jėgų. Estui šeštas šiame finale Latvis Timbors. Taigi tai buvo pirmoji kategorija, pirmoji klasė matėme vyrų vienviečių valčių kovas ir jos mūsų šalies atstovams susiklostė labai sėkmingai. Netrukus, manau, turėtume matyti ir apdovanojimus būtent šios vyrus, kurie šiandieną savo pasirodymą jau baigė. Kasgi mūsų laukia toliau, o mūsų toliau laukia dar visa grupė finalų ir dabar moterų porinės dvivietės valtis. Ten B yra finalai, taigi labai greitai priartėsime prie medalių dalybų ir čia taipogi turėsime savo viltis, na netgi sakyčiau ne viltis, o labai realias galimybės iškovoti pačios aukščiausios prabos apdovanojimą, tai be abejo yra Milda Valčiukaitė ir Jeva Domavičiūtė. Pagrindinis klausimas, ar kažkas sugebės rimčiau pasipriešinti Mildai Valčiukaitė ir Jevai Domavičiūtė. Galbūt rimtesnį iššūkį gali mesti tik kitos dvi mūsų šalies sportininkės, jaunos ir labai perspektyvios Agnė Ginevičiūtė ir Viktorija Senkutė. Taipogi, galima dar bus išskirti ir esčių porą, Karolina Maesar ir Uljena Borodacova. Tačiau tai bus A finalas, prieš tai dar matysime B finalą, kur taipogi merginos aiškinsis santykius, bandys pasistumdyti galutinės rikiuotės pozicijose. Čia dabar galime grožėtis trakų. Vaizdais, kaip matote, vėjuko šiandieną trakose tikrai netrūksta. Ir dabar jau keliamės į starto baroco poziciją, kur pasiruošęs B finalas. Moterų porinės dvivietės valtis ir čia šeši takai. Visi užpildyti, galima pristatyti šio irklavimo dalyvės. Ir pirmasis takas Augustė Vaškevičiūtė ir Guoda Baubaitė. Antrasis takas Estija Janerin Nomsalu ir Kadri Vilbastė. Trečiajame take pora iš Latvijos Polė Evita ir Olga Svirska. Ketvirtajame take Estės Lisumit ir Norto Kuts. Penktajame take kaunietės Saulė Aukštolytė ir Monika Daugirdaitė. Ir šeštasis takas dar viena kauniečių pora, tai yra Laurita Vaidelytė ir Mija Dambrauskaitė. Jos ruošiasi savaja startui. Savai kovai pagal varžybų programą turėtų už kelių minučių startuoti šios moterų porinės dvivietės valtis. Ar tai yra B finalas? Na, turėsime vėlgi rezultatus iš trasos, tarpinius rezultatus, kai merginos pasieks 500 metrų atžymą kilometrų ar 1500 metrų. Tuo tarpu dabar vyksta kaip tik apdovanojimų ceremonija, galbūt taip, transliacijos režisieriai mus ir kelia ten, kur apdovanojami, labai džiugu, bet mūsų šalies sportininkai. Mindaugas Griškonis, auksas, Žygimantas Gališanskis, sidabras ir Paulius Černevičius bronza. Sveikinimai šiems trims sportininkams, jie šiems trims irkluotojams pademonstravo puikų rezultatą. Ir vėl Mindaugas Griškonis. Labai įdomu sekti jo rezultatus tiek vienvietėje, tiek be abejo porinėje dvivietėje valtėje, kur niekas dar turbūt nepamiršom. Mindaugo Griškonio ir Sauliaus Riterio pasirodymo praėjusioje olimpiadoje.
Na, Saulių Riterį dar pritko šiandien taipogi matysime, tačiau matysime vienoje iš įdomiausių kovų. Šiek tiek jau buvau užsiminęs apie vyrų porinės keturvietės valtis ir apie tą finalą. Ten Saulius Riteris bus, jis plauks finale su dar trimis mūsų šalies sportininkais vienoje valtyje. Ir ten bus labai įdomi kova tarp mūsų keturvietės ir estų stipriausių keturių irkluotojų. Tai bus pats paskutinysis finalas šiandien, sakyčiau, Vyšnaitė ant torto. Ir žiūrėsime, ar pavyks pratesti kol kas labai sėkmingai prasidėjusią mūsų šalies irkluotojams dieną čia atrakose vykstančiose varžybose. Apdovanojame įvairiais rėmėjų prizais, taipogi, kaip matome, vyrų vienviečių valčių nugalėtojai. O tuo tarpu trasoje jau turėtų pradėti savai pasirodymą visai neužilgo ir moterų dviviečių valčių B finalas. Dar kartą pristatyti galiu visas šio irklavimo dalyves. Pirmasis takas – Augustė Vaškevičiūtė ir Guoda Baubaitė. Antrasis – Estija Janerin Nomsolu ir Kadri Vilbastė. Trečiasis takas – Latvija Evita Bolė ir Olga Svirska. Ketvirtajame take – Estės Šparnų klubo Lisumit ir Norto Kuts. Penktajame take – Saulė Aukštolytė ir Monika Daugirdaitė. Šeštasis takas – Laurita Vaidelytė ir Mija Dambrauskaitė. Startas duotas. Matome pirmosius merginų įrius. Čia, aišku, kol kas kažkokias konkretesnės išvadas daryti dar tikrai labai anksti. Lauksime pirmųjų tarpinių rezultatų. Tiesa, matome, jog Estės kol kas diktuoja panašu, jog tempą antrajame take esančios Nomsolu ir Vilbastė. Jos pradėjo distanciją užtikrinčiausiai. Deja, mūsų merginoms kol kas sekasi kiek prasčiau. Matome ketvirtai, trečiai ir antrai takus priekyje, tai du, dvi esčių valtys ir latvių. Trečiasis takas penktajame, šiek tiek atsilikę matome Lietuvos. Ir kluotojos Monika Daugirdaitė ir Saulė Aukštolytė. Kol kas lygus, panašu, jog šis finalas, priminsiu, tai yra dar tik B finalas, jame kovojama dėl 12-7 vietų. Laukiame pirmojo tarpinio rezultatų, laukiame čia dabar vienoje iš trasoje esančių kamerų, taipogi tolumoje pasirodančių sportininkių. Taip, berods artėja. Artėja jau jos ir prie šios mūsų kameros. Tolumoje matome besijeriančias moterų dviviečių valčių finalą B finalo dalyves. Kol kas dar dėja neturiu jokių tarpinių rezultatų. Ir taip, 500 metrų jau įveikti, greičiausiai 500 metrų įveikė tikrai užtikrintai savo pasirodymą pradėjusios Estės iš ketvirtojo tako, tai Lisumit ir Norto Kuts, jos kol kas pirmauja. Antros Latvijos, Janerin Nomsolu ir Kadri Vilbastė, trečia vietoje Lietuvaitės. Iš besirenčios penktajame taketai Saulė Aukštolytė ir Monika Daugirdaitė. Ketvirtoje vietoje dar viena esčių pora. Tai Janerinė Nomsolu ir Kadri Vilbastė. Vėliau reikiuojasi dvi mūsų porinės savaldės. Tai Baubaitės ir Vaškevičiūtės pora bei Dambrauskaitės ir Vaidelytės.
Na, pažiūrėsime, ar Estės taip tvirtai pradėjusios šį finalą išlaikys tokį patempą visos distancijos metu. Po 500 metrų jos nuo mūsų šalies sportininkių esančių trečioje vietoje. Kalbu apie Daugirdaitę ir Aukštuolytę, buvo atsiplėšę apie 5 sekundės, o tarpu prieš Latvės pirmavo vos sekundę. Na, kiek daugiau nei sekundė, jeigu būti visiškai tiksliam, 1 sekundė ir 0,5 sekundės dalimis. Tačiau, kaip matėme, jau šios dienos varžybų galima ir per paskutinius 500 metrų panaikinti ir kur kas didesnius atsilikimus. Kilometras taipogi įveiktas, rezultatai iš šios tarpinės stotelės. Estės netgi padidino per antrąjį ketvirtį savo pranašumą. Parnų klubo atstovės įveikė kilometrą per 3 min. 46 sekundės ir 62 šimtasias. Latvijas išlaiko antrąją poziciją ir taipogi gana ženkliai atitrūko nuo Daugirdaitės ir Aukštuolytės. Panašu, jog čia ar netoks lygus finalas, gana dideli tarpai tarp sportininkių. Įdomiausia kova vis dar tebevyksta, sakykime, dėl finalo. Da, atsiprašau, dėl pirmosios vietos šiame. Ir klavime, o to tarpu startavo ir A finalas. Be abejo, dabar susikoncentruosime į jį. Matome kaip tik mūsų pagrindinę viltį trečiajame take esančias Ieva Domovičiūtė ir Milda Valčiukaitė. Galime pristatyti visas A finalo dalyves. Taigi pirmasis takas Estės Grete Altoje ir Aaron Annabel. Antrasis takas Lenkijos sportininkės Monika Kovalska ir Klaudija Jedinak. Trečiasis takas, mano jau daug apkalbėtos, Ieva Adomavičiūtė ir Milda Valčiukaitė. Na, labai tikrai nustepsiu, jei kažkas sugebėtų pirmąją vietą atimti. Iš šio, na, sakykime, preliminariai tikrai stipriausios poros. Ketvirtajame take vienos iš pagrindinių pretendenčių tą pirmąją vietą atimti, Viktorija Senkutė ir Agnė Ginevičiūtė. Penktasis takas viešinas iš Estijos Uljana Borodotsova ir Karolina Majasar. Ir šeštajame take dar dvi lietuvaitės, Dovilė Rimkutė ir Ugnė Južėnaitė. Kol kas iš A finalo jokių tarpinių rezultatų neturime. B finale taipogi. Visai netrukus matysime jau finišuojančias sportininkės. Čia Estės ir toliau išlaiko savo į pranašumą. Jos po 1,5 km/4 sekundėmis buvo atitrūkę nuo Latvijos. Taigi pasižiūrėkime dabar būtent šį finišą, ar tada jau galėsime susikoncentruoti į A finalą. Priminsiu, čia dabar matome kovą dėl 7-osios vietos galutinėje įskaitoje ir tą 7-ąją vietą gana tvirtai. Ir esi pora išla iš Estijos. Nortakuts ir Lisumat. Šiame B finale nebijotinai greičiausios. Jas dabar matome jau kertančias finišo liniją. Laukiame antrosios bei trečiųjų vietų. Antros išlaiką savo pranašumą Latvės Evita Bolė ir Olga Svirska. Trečia vietoje turėtų būti lietuvaitės. Šiame finale taip, Saulė Aukštuolytė ir Monika Daugirdaitė. Tvirtai trečios šiame irklavime ir jos bendrai skaitoje, jeigu gerai suskaičiau, lieka 9-oje vietoje. Dabar jau kelkimės vis tik į kovą dėl medalių, į tai, kasgi dedasi A finale moterų porinių dviviečių valčių kategorijoje. Čia po 500 metrų, na, Valčiukaitės ir Adomovičiūtės tandemas turėjo 2 sekundžių pranašumą prieš Agnė Ginevičiūtė ir Viktorija Senkutė. Trečios buvo Estės Uljana Borodatsova ir Karolina Majas. Ar kol kas didesnių staigmenų nėra? Tiesa, tai dar rezultatai tik iš
500 metrų atžymos, taigi dar pusantro kilometro lieka įveikti varžybų dalyviams. Čia viskas dar tikrai gali pasikeisti ir na, Valčiukaitės ir Adomavičiūtės. Pora turėjo 2 sekundžių ir 40 pranašumą prieš antroje vietoje esančias kaunietės. Per kitą 500 metrų atkarpą tas pranašumas dar labiau išauga. Panašu, na, jeigu neatsitiks kažkokių nemalonių nustikimų vandenyje, Valčiukaitė ir Adomavičiūtė padovanos dar vieną auksą Lietuvai, jos po kilometro jau turi 6 sekundžių persvarą prieš Ginevičiūtės ir Senkutės porą trečioje vietoje, dabar jau Lenkės Kovalska ir Jedinak ir ten kova jau kur kas atkaklesnė dėl trečiosios vietos. Galime sakyti, jog visos 4 valtys tolygiai kovoja dėl bronzos medalio. Ten turi savasias viltis dar ir Laurita Vaidelytė ir Mija Dambrauskaitė, nors jos buvo po kilometro, po jau įveikto kilometro 5 sekundėmis atsilikė nuo Lenkių, tačiau na, 5 sekundės per likusį kilometrą tikrai yra dar panaikinamas atsilikimas. Na ir be abejo, dabar įdomu bus sužinoti dar kokiu laiku prasiirs 2 kilometrų nuotolyje Milda Valčiukaitė ir Ieva Adomavičiūtė. Nebejotinai šiuo metu stipriausia pora Lietuvoje. Na ir viena stipriausia pasaulyje, reikia nebūti kukliems ir pripažinti tą faktą. Matome savosios ekranuose dabar būtent Lietuvos porinę valtį, kurioje A finale. Dėl aukso kovoje Ieva Adomavičiūtė ir Milda Valčiukaitė. Ir matome, koks skirtumas yra tarp jų ir artimiausių persekiotojų jaučia. Be abejo, Milda Valčiukaitė ir Ieva Adomavičiūtė, jog gana toli atsilikė ir artimiausios persekiotojos kontroliuoja atstumą, o čia tuo tarpu kova jau kur kas atkaklesnė. Agnė Ginevičiūtė, Ulijana Borodocova, Karolina Majas, ar čia kova dėl trečiosios vietos, panašu, jog taip. Ir po 1,5 kilometro priartėjo Lenkės prie Ginevičiūtės, čia kova taip dėl antrosios vietos. Ir dėl antrosios vietos kovoja dabar 3 valtys. Ginevičiūtė šiek tiek atleido. Ginevičiūtė su Senkutė. Matome 2 sekundėm. Pirmauja prieš Lenkės ir neką daugiau prieš porą iš Estijos. Dabar taip, Ginevičiūtė ir Senkutė vis tik paspaudė akceleratorių per likusius 500 metrų ir panašu, šiuo metu jau finišavo. Dabar Adomavičiūtės ir Valčiukaitės porą jie sveikiname su pirmąją vietą. Ginevičiūtė ir Senkutė galime sveikinti su sidabru. Taip, galima konstatuoti ir šį faktą. 3 Estės, Karolina Majasar ir Ulijana Borodacova. 4 Lenkės, Monika Kovalska ir Klaudija Jedinak. Ir dabar laukiame dar paskutinių 2 valčių. Ir Dovilė Rimkutė ir Ugnė Juzėnaitė 5 vietoje. 6 Estės, Gretė Altoja ir Arona Anabel. Taigi tai, čia matėme moterų porinių 2-viečių valčių finalą ir oficialus laikas, per kurį Valčiukaitė ir Ieva Adomavičiūtė įveikė šią distanciją, yra 7 minutės ir 3 šimtosios sekundės dalis. Gaila, jog šiek tiek pritrūko tam, jog sutilptų į 7 minutės greičiausia. Pora antros, kaip matome, Kauno Glorijos klubo atstovės lietuvaitės Viktorija Senkutė ir Agnė Ginevičiūtė. Jos nuo lyderių atsiliko kiek daugiau nei 11 sekundžių. 3 Estės, Karolina Majasar ir Ulijana Borodocova. 4 atstovės iš Lenkijos, Klaudija Jedinak ir Monika Kovalska. 5 vietoje
Dovilė Rimkutė ir Ugnė Juzėnaitė. Ir šeštos. Estės Gretė Altoja ir Arona Anabel. Tokia. Galutinė įskaita moterų porinių dviečių valčių kategorijoje. Lauksime merginų apdovanojimų. Neužilgo turėtų būti jos apdovanotos čia, įkurtoje scenoje. O dabar laukiame to pačiu ir dar vienu startu. Lengvo svorio vaikinų vyrų vienvietės valtis ir čia C finalas turėtų startuoti. Tuo tarpu matome berods pakartojimus iš ką tik pasibaigusio finalo. Čia kol kas staigmenų, sakykime, Trakuose šiandieną nėra. Tie, kas turėjo laimėti savosius irklavimus, tie ir laimėjo. Iš pradžių Mindaugas Griškonis įtvirtino savo favorito statusą dabar ir porinių dviviečių valčių grupėje. Milda Valčiukaitė ir Ieva Domovičiūtė parodė visoms varžybų dalyviams, kas čia yra šeimininkės, kas yra varžybų favoritės. Dabar berods kaip tik jos ir lips iš savosios valties čia į. Ant senos ne, čia ne Valčiukaitė ir Domovičiūtė, čia antroji vieta Ginevičiūtė ir Senkutė. Berods jos, taip. Jos liko antroje vietoje bendroje įskaitoje, trečios liko Estės. Netrukus oficialūs apdovanojimai. Ir laukiame taip pat pasirodančių Mildos Valčiukaitės ir Ievos Adomavičiūtės. Na, Viktorija Senkutė ir Agnė Ginevičiūtė ruošiasi jaunimo čempionatui, taigi čia buvo labai geras pasibandymas, geras startas ir antroji iškovota vieta nusileista tik Ievai Domovičiūtė ir Mildai Valčiukaitėj. Estės taipogi, panašu, jog savo rezultatų patenkintos, na, o kurgi auksinės mergaitės? Štai tik dabar kažkur turėtų, ne, čia vėlgi. Dabar jau priartėja prie apdovanojimų pakilos savąją valtimį ir Milda Valčiukaitė ir Ieva Domovičiūtė jos netrukus turėtų taipogi pasirodyti krante. Kitos dvi prizinės vietos jau jame ir ten matome iš karto gausus būris įvairių žurnalistų, reporterių bėga pasitikti šių varžybų nugalėtojų. Ieva Domovičiūtė ir Milda Valčiukaitė sugaišo. Trasoje vos daugiau nei 7 minutės, tačiau tai joms nesutrukdė būti greičiausiomis šiandieną. Ir netrukus jos pasirodys čia visiems susirinkusiems žiūrovams. Taip, lipa dabar greičiausia pora, Ieva Domovičiūtė ir Milda Valčiukaitė. Iš savosios valties, kaip visada, geros nuotaikos šios dvi irkluotojos. Ir netrukus joms ir kitoms. Šios tarptautinės gintarinių irklų regatos prizininkėms bus įteikti medalį bei rėmėjų dovanos. Tuo tarpu, kol čia matome džiaugsmingas akimirkas, sveikina vieną kitą varžybų dalyvės. Startavo dar vienas finalas, startavo C. C finalas lengvas svorių vyrų vienviečių valčių kategorijoje. Ten Žygimantas Tubis, Benas Jankauskas ir Rojus Noreika. Trys jauni lietuvaičiai pradėjo tos grupės finalus. Jie įveikė tarp kitko 500 metrų, tačiau apie tai kiek vėliau. Dabar dar galime pasimėgauti vaizdais iš apdovanojimų ceremonijos. Dar vienas medalių komplektas išdalintas bus
Trakose dabar trečia vieta Estės, Karolin Majasar ir Uljana Borodacova. Sveikinimai joms, bronzos medaliai taipogi, atminimo diplomai. Tarp kitko pirmasis medalių komplektas, iškeliaujantis iš gintarinių irklų regatos į užsienio šalį. Matėme vienviečių vyrų grupėje visus medalius iškovojo lietuvaičiai. Čia jau Estėms atitenka bronzą, o Sankutė ir Ginevičiūtė džiaugiasi sidabro. Medalis, matome, jau tikrai džiaugiasi, be abejo, aplenkti Adomavičiūtę ar Valčiukaitę kol kas dar per sudėtinga užduotis šioms dviems irkluotojams, o Ieva Adomavičiūtė ir Milda Valčiukaitė vėl šiek tiek numalšina medalių alkį šiose varžybose. Eilinis auksas, eiliniai apdovanojimai. Įpratė jau prie tokių apdovanojimų ceremonijų, be abejo, Adomavičiūtė ir Valčiukaitė. Praktiškai visur, kur dalyvauja ši pora, ten tenka dalyvauti šiose apdovanojimų ceremonijose joms. Ir dabar užmečiau akį, kaipgi klostosi tas C finalas lengvasvorių vyrų vienviečių valčių kategorijoje. Ten po kilometro atstumo pirmauja Rojus Noreika, vos 2003 metų gimimo sportininkas. Antroje vietoje kol kas Benas Jankauskas, Žygimantas Tubis trečias. Bendros dar nuotraukos Trakų pilies fone. Na, sakyčiau, tobula vieta to rengti irklavimo varžyboms yra Galvės ežeras, na, tik šiuose varžybose Trakai galbūt nepalepino geromis oro sąlygomis, tačiau tai nepanašu, jog tai trukdo sportininkams siekti aukštų rezultatų. Kiek teko kalbėtis su renginio organizatoriais, buvo šiek tiek galbūt incidentų per pusfinalį, per parengiamosius plaukimus būta ir lūžusių irklų, tačiau viskas gerai, visi sportininkai panašu, jog savosius finišus vienokiu ar kitokiu laiku pasiekia. Na, dabar ir toliau dar vyksta C finalas lengvas svorių vyrų vienviečių valčių kategorijoje, ir startavo ir B finalas šioje grupėje. Bent jau tokia informacija mane pasiekė ir galima pristatyti B finalo dalyvius. Čia pirmajame etape startavo estas Reinas Muda, antrajame dar vienas estas Michailas Necajevas, trečiajame Martinas Kalius, taipogi iš Estijos, ketvirtajame LRS Lotas vėlgi, ta pati Estija, kaip matome, tikrai gausus būrys irkluotojų iš šios, na, ne kaimynės, tačiau gretimos šalies atvykę į Lietuvą. Penktajame etape jau tikras kaimynas lenkas Jaroslavas Plotka, ir šeštajame etape Tomas Plauška. Tiesa, prieš tai dar sulauksime C finalo dalyvių finišo. Jie dabar berods ir artėja jau po truputį prie, na, bent jau lyderiai artėja prie finišo. Matome tikrai didelis atotrūkis tarp, tarkim, pirmosios ir trečiosios vietų. Vienas berods Noreika jau artėja prie bendro finišo, prie 2 km distancijos, tuo tarpu Tubis įveikė dar tik visai neseniai 1,5 km atžymę. Žygimantas Tubis taip trečia vietoje kol kas pirmauja Noreika, tačiau tarp jo ir Jankausko būta atkaklios kovos, dabar ji jau pasibaigė, kadangi trečiajame takė esantis Benas Jankauskas panašu, jog paspaudė ties paskutiniais 500 metrų ir jis laimė šį C finalą. Tai leidžia jam bendroje įskaitoje džiaugtis trečiąją vietą. Atsiprašau, ne trečiąją vietą, tryliktąją vietą. Antras panašu, jog bus Rojus Noreika. Na, trečias prie finišo artėja Žygimantas Tubis. Na, jam dar lieka nemažas distancijos gabalas, šiek tiek atsiliko nuo dviejų šio finalo lyderių. Tuo tarpu
Žiūrime, kaipgi klostosi B finalas, ten kova jau dėl septintosios pozicijos. Tokia aukščiausia gali užimti šį finalą laimėjęs sportininkas ir po 500 metrų aplenkęs visus estus ir Lenka pirmauja Plauška. Klaipėdos irklavimo centro atstovaujantis sportininkas šiek tiek nežymiai įsiveržęs į priekį po 500 metrų nuo Michailo Necajevo iš Estijos. Na, matome dabar ir A finalo startinį sąrašą. Čia, kaip matome, dėdėje, bet Lietuvos vėliavos nėra. Taigi jau dabar aišku, jog šioje grupėje, šioje kategorijoje medalių lietuvaičiai neiškovos aukščiausią vietą. Jau dabar aišku, jog tarp lietuvių užims Tomas Plauška. Jis ir po kilometro distancijos priekyje savo B finale. O laukiame A finalo starto. Jo, dalyvius pristatysiu galbūt, kai visos. Kai ir startuos. Šio arklavimo dalyviai. A finalas, numatytas jo startas 14 valandą 5 minutės, taigi visai netrukus turėtų startuoti. Ir A finalas, tuo tarpu B finale kol kas turime tarpinius rezultatus iš vieno kilometro nuotolio. Ir aš šiek tiek galbūt užbėgsiu įvykiams už akių, pasižiūrėkime, kasgi mūsų laukia po to mūsų laukia vėlgi dviviečių valčių kategorija ir ten vyrų B ir A finalai. Ir taip, sustartavo A finalo grupė lengvą svorių vienviečių valčių kategorijoje. Ir galima pristatyti šio finalo dalyvius, kaip ir minėjau, dėja Lietuvos. Arkluotojo Lietuvos sportininkų tarp jų nėra. Pirmajame take. Estas Nikita Gorlovas, antrajame rusas Aleksandras Bušnevas, trečiajame Anatolijus Kremarenko, ketvirtajame dar vienas estas Michailas Kušteinas, penktajame rusas Maksimas Hilukas ir šeštajame dar viena Estijos viltis Aleksejus Lipincovas. Žiūrėsime, kaip susidėlios šis plaukimas, šis irklavimas. Lyderiai, preliminarūs lyderiai trečiajame ir ketvirtajame tokose esantis rusas Anatolijus Kremarenko bei Michailas Kušteinas. Pažiūrėsime, ar pavyks jiems patvirtinti savo lyderių statusą ir trasoje. Tuo tarpu turime rezultatus iš pusantro kilometrų atžymos B finale. Ir ten dėja, bet Plauška jau praleido Kaljuste ir Lota į priekį, du Estijos irkluotojus. Tiesa, nuo Kaljustės atsilikimas buvo minimalus, nuo Loto šiek tiek didesnis. Lotas, taip, šis estas bus pirmas B finale. Tikrai pirmas šiame plaukime LR slotas, antras berods Tomas Plauška. Tai jam leistų galutinėje bendroje įskaitoje užimti aštuntąją vietą. Septintas galutinėje įskaitoje lieka tokio atveju lotas, Kaljuste devintas. Tiesa, laukime oficialių rezultatų. Tai kol kas tik rezultatai, kaip sakoma, iš akės. Ir neoficialūs rezultatai jau suvesti, taip, jeigu nieks nepasikeis, Plauška antras šiame finale ir aštuntas bendroje įskaitoje.
Lotas iš Estijos pirmas ir septintas bendroje įskaitoje, Kaliustė trečias ir devintas. Tiesa, tai vis dar neoficialūs rezultatai, laukiame oficialių rezultatų, kuriuos pateikė teisėjai jau su galutiniu fotofinišu ir laimiai, tačiau niekas per daug nepasikeičia, sekundžių dalis kinta, tačiau Lotas vis tiek pirmas, antras plauška, jis aplenkė. Kaliustė vos trijomis dešimtosiomis sekundės dalimis. Dabar jūs perkelkime visą savo dėmesį ir susikoncentruokime ties A finalu. Priminsiu, Nikita Gorlovas Estija, Aleksandras Bušnevas Rusija, Anatolius Kremarenko, taipogi Rusija, Michailas Kuštinas Estija, Maksimas Hilukas Rusija ir Aleksejus Lipincovas Estija. Na, kova tarp Estijos ir Rusijos, galima sakyti komandinė kova, čia trys Estų valtis ir trys Rusų. Kol kas aukščiausioje pozicijoje Rusijos vėliava. Kremarenko pirmas, Kuštinas antras, Gorlovas trečias. Tiesa, 3 sekundės. Tikrai panaikinama persvara per dar pusę distancijos. Visko gali atsitikti ir Kremarenko taip yra arčiausiai dabar čempiono titulo, arčiausiai pirmosios vietos lengvas svorių vyrų vienviečių valčių kategorijoje, tačiau dar tikrai visko čia gali atsitikti. Ar te, kiek matau iš savo turimos pozicijos, valtis jau prie 1,5 km atžymos? Na tai matome dabar ir savosios ekranuose, tos plūdurus žyminčius 1,5 km atžymą. Štai, iš paukščio skrydžio matosi turbūt geriausiai esama padėtis trasoje. Taigi netrukus kirs irkluotojai 1,5 km atžymą, ar turėsime rezultatus iš ten. Liks paskutinėje 500 metrų, paskutinysis ketvirtis. Priminsiu, Kremarenko buvo pirmas, Kuštinas antras po kilometro. Dabar sužinosime, kokia situacija, kiek ji pasikeitė įveikus dar 500 metrų, o lyderiai jau, kaip matome, įveikinėja paskutinį ketvirtį. Mūsų ekranuose Gorlovas, Estijos sportininkas esantis pirmajame take. Jo, valtis pažymėta vienetuku ir, na, vienvietininkams, manyčiau, sunkiausiai yra plaukti tokiomis oro sąlygomis, kuomet bangos gali visą žiūrėti, tikrai yra gana nemenkos vėjas, taipogi stiprus. Tačiau kol kas jokių incidentų gali visą žiūrėti didesnių nematėme. Ir artėja lyderiai prie finišo ir po 1,5 km Kuštinas jau pirmavo. Kremarenko buvo antroje vietoje, Gorlovas trečioje ir galime dabar jau susikoncentruoti savo dėmesį į paskutiniuosius, na, 40 metrų apytiksliai likusius sportininkams. Kuštinas panašu, jog pirmosios pozicijos jau neužleis. Puikiai sudėliotos jėgos visai distancijai ir Michailas Kuštinas kol kas dar neoficialiai, tačiau šios grupės, šios kategorijos čempionas. Užtikrintai finišuoja jis, antras Kremarenko, pirmavęs didelę trasos dalį, tuo tarpu trečias Nikita Gorlovas, taigi du medaliai keliau į Estiją, auksinis ir bronzinis sidabras iškeliaus šiais metais šioje grupėje į Rusiją. Sulaukime be abejo oficialių teisėjų patvirtinimo, ar viskas įvyko pagal taisyklės, ar nebuvo kažkokių pažeidimų. Ar galėsime oficialiai įvardinti nugalėtojus, dabar jau galime tai daryti. Kuštinas tikrai džiaugsis auksu, Kremarenko sidabru, Gorlovas bronzą. Trys medalių komplektai vėl bus išdalinti netrukus čia prie Galvės ežero įrengtoje scenoje.
Dabar, šiuo metu vandenyje, šiuo metu Galvės ežere neprasidės dar nei vienas iš finalų, tačiau dabar mūsų lauks vyrų. Dvi vietės valtys ir B. Finalas jame keturi ekipažai. Artis Kamaus, Latvijos Saulius Ausbikavičius ir Mantas Kudukas Šiauliai Lietuva, Kirilas Raščepkinas ir Urijus Gorevas Rusija ir pora iš Parnų, Estijos Prulis Jesperas ir Lojane Maja Chris Erik. Neužilgo, turėtų būti duotis startas, jis panašu, jog duotas. Jeigu gerai supratau iš to, ką pamačiau savame ekrane, čia dabar matome vieni vietininkų pasirodymus, kartuojam, transliacijos režisieriai spūdingiausius jau pasibaigus už šios dienos įvykius. Trakose. Taigi dabar jau keliamės į startą, matome pajudėjusius. Irkluotojus B. Finalą dvi vietės valtys. Pristačiau jau šio B finalo dalyvius. Keturi takai užpildyti. 2 kilometrų distancija. Per tą laiką čia netrukus turėtų būti ir apdovanoti lengvą svorį. Nugalėtojai bei prizininkai, kurie ką tik baigė savosius pasirodymus. Pirmas Michailas Sukušteinas, Kremarenko, antras Gorlovas, trečias. Dabar jau matome vaizdą iš dviviečių valčių. B finalo. Čia trečiame tokia ir pora iš Lietuvos. Na, o didžiajame finale šioje kategorijoje taipogi didelės viltys į Lietuvos irkluotojus. Čia matysime Justiną Balašaitį ir Arną Kazlauską bei Dovydą Stankūną ir Domantą Stankūną besigrūmenčius dėl pačių aukščiausių pozicijų. Ir vienvietininkai, lengvas svoriai dabar, kaip tik apdovanojami jie mūsų ekranuose. Kušteinas, Gorlovas ir Kremarenko. Trečia vieta atitenka dabar Estijos irkluotojui Nikitai Gorlovui. Jam netrukus bus užkabintas bronzos medalis. Ir taip, dabar oficialiai paskelbtas trečiosios vietos laimėtojas. 2000 metais gimęs Nikita Gorlovas, dar vienas perspektyvus Estijos irkluotojas. Anatolijus Kremarenko. Antroji vieta, na čia kur kas labiau patyręs sportininkas iš Rusijos. Ir Michailas Sukušteinas, 1999 metais gimęs estas, tampa čempionu, jam taurė, jam medalis ir be abejo remėjų dovanos. Nuotraukos atsiminimams. Стой здесь, подожди.
знаю, можеш знайти. Я вас веду себе. Netrukus bus duotas startas ir finalui, čia jau kova dėl prizinių vietų, visi šeši takai užpildyti ir daug vilčių, jog ant aukščiausios apdovanojimų pakilos po šio arklavimo, po šio finalo lips būtent mūsų šalies sportininkai. Pirmasis takas Tautvydas Vaitkūnas ir Dovydas Balsys. Antrajame pora iš Moldovos Dimitrijus Zinčenko ir Danielius Furnica. Trečiasis takas Justinas Balašaitis ir Arnas Kazlauskas. Ketvirtasis Dovydas ir Domantas Tankūnai. Penktasis Estijos pora Hugo Mengelis ir Andrėjasas Karlas Kivistikas ir šeštasis takas Rasmusas Tencingas bei Rainas Laidma. Duotas startas pajudėjo šio finalo dalyviai. 2 km tiek jiems reikės įveikti ir po šios distancijos sužinosime dar vieną prizininkų trejetą dviviečių valčių grupėje. Tuo tarpu B finalas, kol kas neturime lietuvaičių, Aužbikavičiaus ir Guduko laikų, jie kažkodėl neužfiksuoti ties kilometro atžymą, tačiau panašu, jog viskas gerai ir tęsia, jie savo į pasirodymą, jie po 500 metrų buvo antri ir paleisti dabar jau ir A finalo dalyviai. Taigi Saulius Ausbikavičius ir Mantas Gudukas. O mūsų viltis B finale, A finale tų vilčių. Kur kas daugiau. Lauksime tarpinių rezultatų iš A finalo. Na, panašu. Įsidienojus oro sąlygos čia trakose po truputį. Na, bent jau gerėja tų žiūrovų taipogi esančių prie finišo tiesiosios, prie finišo linijos taipogi yra jau šiek tiek daugiau. Turime dabar jau rezultatus iš 1,5 km distancijos įveiktos. Pirmi šiauliečiai, Ausbikavičius ir Gudukas, jie 3 sekundėmis lenkia latvius Vidį Baltais bei Arti Kamalsą, treti rusai. Gorevas ir Rašepikinas, ketvirti Estai Jasperas ir Chrisas Erikas. Stebime dabar A finalo varžybų dalyvių pirmąją distancijos dalį. Tuo tarpu čia ties finišu matome baigiančius jau savai pasirodymą ir laiminčius. B finalo Guduką ir Ausbikavičių. Gudukas ir Ausbikavičius bendroje įskaitoje lieka 7, sufinišuoja ir kiti šios kategorijos dalyviai besivaržę B. Finale, tuo tarpu mes ir toliau stebime A finalo poras. Pirmi Stankūnai. Pirmi lietuvaičiai kol kas po 500 metrų. Domantas ir Dovydas Stankūnas. Jie 500 metrų įveikė šiek tiek greičiau negu antroje vietoje esantis makedonai Furnica ir Zinčenko. Treti taipogi lietuvaičiai.
Tautvydas Vaitkūnas ir Dovydas Balsys. Tiesa, tarp visų valčių, na, bent jau tarp pirmų keturių, gana mažas atotrukis. Ar ten viskas gali keistis, jo labiau čia rezultatai dar tik iš 500 metrų. Na ir kol kas ir toliau. Na, atkakli kova tarp Lietuvos ir Moldovos atstovų. Dovydas Stankūnas ir Domantas Stankūnas vis dar priekyje. Antri Moldovai, Danielis Furnica ir Dimitrijus Zinčenko. Treti šiek tiek atsilikę. Nuo lyderių Tautvydas Vaitkūnas ir Dovydas Balsys. Estijos dvi. Na, valtys ketvirtoje ir penktoje vietoje. Balašaitis ir Kazlauskas šiame finale kol kas šešti. Ir lieka jau mažiau nei pusė distancijos visiems dalyviams šio finalo. Na, matome jau įveiktą atžymą ir bylojantį apie 1250 metrų, netrukus bus įveikta ir pusantro kilometro atžymą. Panašu, jog vis dar Stankūnai priekyje, Domantas ir Dovydas, jauni ir kluotojai iš Lietuvos, tačiau, na, iš šios pozicijos be abejo sunku vertinti, kiek daug jie yra atitrūkę. Būtent juos dabar. Matome dabar savojame ekrane Tautvydą Vaitkūną ir Dovydą Balsį. Sunku kol kas vertinti, galbūt suspurtavo. Na, ši valtis, ji buvo trečioje vietoje po kilometro atžymos. Laukiame rezultato iš pusantro. Ne, vis dar priekyje Stankūnai. Dovydas ir Domantas iš šio kadro galime aiškiai tai matyti. Panašu, jog užtat pavyko Vaitkūnui ir Balsiui aplenkti Moldovus. Kol po pusantro kilometro dar antroje vietoje buvo Moldovai. Pirmoje Stankūnai gana ženkliai atitrūkė jau nuo visų persekiotų. Galim pamiršti kovą dėl pirmosios vietos, susikoncentruokime į kovą dėl antrosios. Ten, kur kas viskas įdomiau, ten Moldovai, Estai ir Lietuviai kovoja dėl antros, trečios, ketvirtos vietų ir ten bus labai, labai įdomu. Dovydas Stankūnas ir Domantas Stankūnas tuoj finišuos pirmi. Tuo tarpu antrajame, šeštajame ir pirmajame take vyksta kova dėl sidabro ir dėl bronzos. Stebime dabar finišą. Panašu, jog Moldovų niekas neaplenks. Moldovai turėtų būti antri. Kasgi treti, Estai ir Lietuviai? Kažkaip panašu, jog lietuvių pora, Vaitkūnas ir Balsys trečioje vietoje, tačiau tai tik mano asmeninė nuomonė, laukime rezultato. Moldovai, plika akimi, panašu, jog buvo antri, o klaipėdiečiai, Vaitkūnas ir Balsys trečioje vietoje, man pasirodė, kai jie finišavo užtikrinčiau nei Estai. Na, laukime oficialių rezultatų. Bet kokiu atveju tikrai galime sveikinti Dovydą Stankūną ir Domantą Stankūną. Jie tapo šios kategorijos, šios grupės čempionai. Neoficialiai taip ir yra. Pagal neoficialų rezultatą trečioje vietoje ir pagal oficialų taipogi. Galime dabar jau oficialiai sakyti laikus. Domantas Stankūnas ir Dovydas Stankūnas. Pirma vieta 6 minutės 43 sekundės ir 67 šimtosios tos laikus. Jūs dabar jau matote savosios ekranos ir na, matote, kiek nedaug aplinkiai jie
Kalbu apie trečią vietą iškovojusius klaipėdiečius estus, jie aplenkė 7/10 sekundėmis estus. Sveikinimai lietuvaičiams. Moldovai įsiterpė tarp Lietuvos irkluotojų. Antra vieta keliauja būtent į šią valstybę. Danielius Furnica ir Dimitrijus Zinčenko. Jiems atiteks sidabras. O dabar keliausime jau prie vyrų porinių dviviečių valčių. Ir čia taipogi. C, B ir A finalai. Ir na, lauksime Armando Kelmelio ir Karolio Kamarausko. Starto, manau, labiausiai. Čia tuo tarpu Stankūnai jau lipa iš savosios valties. Sveikinimai jiems. Du broliai šiandien čia trakose pasidabins aukso medaliais. Tuo tarpu lauksime C finalo starto vyrų porinių dviviečių valčių grupėje. Taigi, vyrų dviviečių valčių grupėje be vairininko prizininkai mūsų ekranuose. Dvi poros iš Lietuvos ir svečiai iš Moldovos. Taigi, trečia vieta. Dar kartą galime pasveikinti Tautvydas Vaitkų. Kūnas ir Dovydas Balsys. Jiems atitenka bronza. Tarptautinė regata gintariniai irklai 2018 ir trečiosios vietos laimėtojai porinių valčių grupėje be vairininko. Tautvydas Vaitkūnas, Dovydas Balsys, trečioji vieta, antroji vieta, Danielis Furnica ir Dimitrijus Zinčenko. Sidabras keliauja Moldovai, auksas lieka Lietuvoje, auksas lieka čia, mūsų šalyje, Dovydas ir Domantas Stankūnai. Tikrai, prisipažinsiu, nežinau kur kuris. Manau, mažai kas gali atskirti Dovydą nuo Domanto. Panašu, jog čia. Dabar Domantas jam antrasis. Medalis Dovydui pirmasis. Galite pabandyti įsiminti, kaip atrodo kuris. O tuo pat metu netrukus turi startuoti na, jau porinės dvietės valtis vyrų kategorija. Čia C finale keturios valtis, viena lietuviška. Vilius Kundrotas ir Ramūnas Razma. Penktajame take bus ši. Pora iš Lietuvos, kitose takose jau svečiai.
čia iš Latvijos, atsiprašau, dar antrajame, tokie lietuvaičiai, taip, Dovydas Filipavičius ir Justas Kuškevičius. Tuo tarpu antrajame Ansis Lūpgans ir Igo Grundans iš Latvijos, o ketvirtajame Eduards Benkis bei Viktoras Konisevs. Dabar matote būtent šio finalo C, finalo starto dalyvių sąrašą. Netrukus perkels mūsų transliacijos režisieriai starto pozicijas, kur jau, manau, išsirikiavę šios porinės dvietės valtis laukia starto. O priminsiu, jog A finale mūsų laukia tikrai labai įdomi kova. Ten yra Armandas Kelmelis bei Karolis Kamarauskas. Titas Mašanauskas ir Virgilius Prušinskas bandys mesti iššūkį jiems. Galbūt čia įsimpaišys ir estų pora, Marko Lajus ir Johanas Polakas, bei Latvijai Kaspars Tiskus, bei Edvards Ezernieks. Žiūrėsime, kaipgi viskas susidėlios A-finale, tuo tarpu čia, taip, transliacijos režisieriai mus kelia į starto pozicijas, kur keturios porinės dvietės valtys laukia savojo starto. Mūsų didžiausias dėmesys į trečiąjį bei penktąjį takus. Ten dvi poros iš Lietuvos. Vėlgi, jauni ir kuotojai, Dovydas Filipavičius 2002 metų gimimo, Justas Kuškevičius 2001. Kitoje poroje taipogi Kundrotas 2002, Ramūnas Arazma 2001 metų. Taigi, dar nepilnamečiai. Ir kuotojai čia grumėsi dabar C grupės finale. Duotas startas pajudėjo iš savo pozicijų varžybų dalyviai, tačiau iš to, kiek matau, na, galbūt kažko nepamačiau, tačiau panašok nestartavo. Latviai, Ansis Lūpgans ir Igo Grundans, bent jau jų nematome savosios ekranuose. Antrajame atake turėjusi būti pora iš Latvijos, jos čia nėra. O. Pirmieji įrėjai stipriausi, matome, klaipėdėčių, Viliaus Kundroto ir Ramūno Razmos. Jie po pirmųjų kelias dešimties metrų šiek tiek veržiasi į priekį. Dovydas Filipavičius ir Justas Kuškevičius. Tačiau tikrai nematyti šios valties. Panašu, jog nestartavo. C finale turėjo pasirodyti Latvijai. Laukiame pasirodančių šio plaukimo dalyvių vienoje iš trasos dalių, taip, 500 metrų distancijos nuotolio rezultatus jau turime. Ir Kundrotas bei Razma kol kas pirmauja, tiesa jų persvara prieš likusias dvi poras minimali. Nuo trečiojo vietoje esančių Latvių jie atitrūko lygiai 2 sekundėm. Na, jeigu būtų visiškai tiksliam 1 sekundė ir 99 šimtosiomis. Taigi per 500 metrų susikrautas tikrai dar nelabai apčiuopiamas pranašumas. Lauksime rezultatų iš kilometro. C finalas kova dėl 13-osios vietos galutinėje įskaitoje. Po to laukia B ir A finalai. A finaluose dar kartą priminsiu, Kelmelis ir Kamarauskas bandys atlaikyti kitų porinių dviviečių valčių mesta iššūkiai. Na, sakykime, tikrai, Kelmelis ir Kamarauskas yra favoritai. Pažiūrėsime, kaipgi jiems seksis tą favoritų statusą įtvirtinti. Palyginau dabar pusfinalio rezultatus Kelmelio ir Kamarausko poros, bei tarkim tų pačių kitų lietuvaičių, kurie startuos
Šalia, tai 8 sekundėmis Kamarauskas ir Kelmelis greitesni buvo, tarkim, už Mašanauską ir Prušinską. Apčiuopiamas pranašumas, pažiūrėsime, ar tai pavyks, tokį pranašumą pavyks susikurti ir kuomet tai jau viename plaukime, viename ir klavime bus šios dvi valties. Rezultatai iš kilometro įveiktos distancijos vis dar pirmi Kundrotas ir Razma. Jie 2 sekundėmis pirmauja prieš Filipavičių ir Kuškevičių. Treti Latvijai, Benkis ir Konisevs. Netrukus turėtų būti duotas startas pagal programą ir AB. Finalui tiesa jame Lietuvos valčių nematysime, taip dabar mūsų kelia būtent į starto poziciją transliacijos režisieriai ir galime matyti, kaip sustartuoja. AB finalas čia labai daug estų, 5 estiškos valtys ir viena broliukų Latvių. Ketvirtajame takelyje Oskaras Rugelis bei Kasparas Golmeisters. Visose kitose takose estai pirmajame Janas Sanderis Kleinas bei Ukusimis Timuskas. Antrajame takia matome Ulekina Markusą ir Hanesą Lehemecą. Trečiajame Ermo Lyvamagį bei Matiesas Erikas Stami. Trečiajame Ermo Lyvamagį ir atsiprašau, ketvirtajame Kasparas Golmeisters ir Oskars Ansis Rugelis, kaip ir minėjau, vienintelė valtis iš Latvijos. Penktajame Kristianas Lincalu ir Jonas Tomas. Šeštajame dar vieni estai Glebas Forstimanas ir Ignatas Gončarovas. Na, daug estų apskritai visose grupėse šiandieną labai gausiai atvykę dalyvauti estai ir sekas jiems visai neblogai. Matėme lipančius juos ir ant aukščiausios pakilos šiandieną, o čia stebime jau C grupės finišą. Būtent jie dabar mūsų ekranuose ir panašu Kundrotas ir Razma vis dar priekyje. Na, trečiajame takelyje startavo. Na taip, kova čia tarp 2 lietuviškų valčių ir sunku pasakyti, ar Kundrotas ir Razma, ar Filipavičius ir Kuškevičius. Spėčiau Kundrotas ir Razma, bent jau iš mano turimos pozicijos, juos ir matome savosiose ekranuose daug, jeigu pareikalavo šis ir klavimas iš jų, o čia tik dabar. Artėja prie finišo Eduards Benkis bei Viktoras Konisevs Latvijai. Kuomet su finišuosije, turėsime ir oficialius rezultatus. Neoficialiai Kundrotas ir Razma aplenkė favorito atstovus Filipavičių ir Kuškevičių. Laukiame oficialių rezultatų. Jie taipogi už kelių sekundžių turėtų pasiekti mus. Finišo pakartojimas ir tie patys Kundrotas ir Razma mūsų ekranuose. Jie netrukus, manau, ir oficialiai bus paskelbti šio finalo nugalėtojais. O čia ir Trakų pilis mūsų ekranuose. Tik jau pelėsis ir kerpėmis galbūt nebeapaugusi, o gražiai sutvarkyta. Trakų pilis, kurioje šiandieną be abejo kaip ir visame savaitgalį gausų lankytojų, turistų, kurie užklysta pasižiūrėti ir čia. Vykstančios tarptautinės regatos gintariniai irklai 2018. Teisėjai neskuba kažkodėl pateikti oficialių rezultatų iš C finalo, galbūt ten kilia kažkokių neiškumų.
Dabar jau turime oficialius rezultatus. Taip, klaipėdiečiai pirmi, Vilius Kundrotas ir Ramūnas Razma. Antri, Dovydas Filipavičius ir Justas Kuškevičius antri. Taip, treti Latvija, kaip ir minėjau, Eduardas Benkis ir Viktoras Konisevs. Kelkime dabar jau pilnai į B finalą, o netrukus yra finalas sustartuos, tuomet apžvelgsime jo dalyvius. B finale kol kas po įveikto kilometro tarp 5 estų valčių ir vienos Latvi, pirmauja būtent Latviai. Latviai kol kas greičiausiai ir greičiausiai gana ženkliai. Oskaras Rugelis bei Kasparas Golmeisters visas estų valtis palikė savo už nugaros, panašu, jog jie šiame B finale gali iškovoti 7-ąją vietą, o dabar galbūt jau vertėtų keltis ir į starto poziciją. Taip, ten ir keliamės, čia A finalas, čia įdomiausia kova, nes čia kovojama dėl medalių, dėl prizinių vietų ir šio finalo dalyviai. Pirmasis takas. Rowing Club atstovaujantis Gvidas Nienius ir Kasparas Keršanskas. Antrasis takas. Estija Johanas Polakas ir Marko Lajus. Trečiajame take. Titas Mašanauskas ir Virgilius Prušinskas. Ketvirtas Karolis Kamarauskas ir Armandas Kelmelis. Penktas Kasparas Sebastians Tiskus ir Edvards Ezernieks. Ir šeštasis Richards Purgailis bei Andrievs Šestulis. Ir lauksime pirmųjų tarpinių rezultatų. Be abejo, kaip ir minėjau, Karolis Kamarauskas ir Armandas Kelmelis, nebejotini šio finalo favoritai, Mašanauskas ir Prušinskas, gali pakutenti padus lyderiams, perkeltinę prasme. Jų laikas pusfinalė buvo prastesnis apie 8 sekundės, tačiau tai yra pusfinalis. O dabar jau matome finalą, čia maksimali koncentracija, maksimaliai įdėtos jėgos. Tuo tarpu mes stebime dabar B finalo finišą ir Latvijai, kaip ir minėjau, palikė savo už nugaros labai stipriai visas estų valtis. 5 estų valtis nepagauna vienų Latvijų. Įdomi situacija ir tikrai kur kas aukštesnių tempų matome prairkluoja Kasparo Golmeisterio ir Oskaro Rugelio dvivietė porinė valtis. Taigi Latvijai pirmi, antri turėtų būti Matiesas Tame ir Ermoliuva Magi. Treti Janas Anderis Kleinas ir Ukusimas Timuskas. Taip, matome dabar finišuojančius Erika Tame Matiesa ir Ermoliuva Magi. Ir dabar jau vis tik palikime B finalą nuo šalyje, kadangi vyksta įdomesni reikalai Galvės ežere, vyksta A finalas. Ir čia, kaip ir prognozuota, kol kas Karolis Kamarauskas ir Armandas Kelmelis priekyje, jie aplenkė antroje vietoje esantį Prušinską ir Mašanauską pusę sekundės, na, šiek tiek daugiau nei pusę sekundės. Treti estai, Marko Lajus ir Johanas Polakas, ketvirti Latviai, penkti Keršanskas ir Nienius. Na, lauksime rezultatų iš pusės distancijos, pažiūrėsime, ar pavyko padidinti Kamarauskui ir Kelmeliui savo turėtą, na, neženklę persvarą prieš antroje vietoje esančią porą taipogi iš Lietuvos. Na ir priminsiu dar kartelį tik tai, jog tai yra kova jau dėl medalių. Turime rezultatus iš kilometro.
Ir čia Kamarauskas ir Kelmelis jau padidina persvarą 3 sekundėmis. Jie lenkia Prušinsko ir Mašanausko tandemą, tačiau įdomi kova gali būti dėl antrosios vietos, kadangi Markas Lajus ir Johanas Polakas labai nedaug atsilieka nuo antroje vietoje esančių lietuvių, netoli ir estai, atsiprašau, Latviai, Kasparas Diskus ir Edvards Ezernieks. Taigi čia visko dar gali nutikti, na, galbūt ne kovoje dėl aukso, tačiau dėl sidabro bronzos tikrai labai įdomi kova. And so at the halfway stage of the men's double skills final, we have one belt in front of the field. That is lane number 4, taken by Kamarauskas and Kelmelis. And the fight is on Lithuania in lane number 3, with Mašanauskas and Prušinskas. It's very much in danger from... Pasisuks čia dabar kova dėl ypatingai bronzos ir sidabro. Panašu, jog šiek tiek užmigo Mašanauskas ir Prušinskas antroje atkarpoje, antrame ketvirtyje. Jie leido gana savo ženkliai nugarą kvėpuoti artimiausiems persekiotojams. Nestebime dabar vaizdą iš trasos. Sunku kažką vertinti be abejo iš tokio rakruso, tačiau tikrai Kamarauskas ir Kelmelis priekyje, tuo galime nebejoti. Kokiegi situacija kovoje dėl antrosios vietos, čia jau kur kas įdomesnis klausimas. Dabar iš aukštesnio taško galime stebėti šį irklavimą. Ir taip, rezultatai iš 1,5 kilometro mūsų ekranuose. Dabar jau vėl keičiasi viskas ir gana įdomiai keičiasi. Sumažino atsilikimą nuo lyderių. Labai ženkliai Mašanauskas ir Prušinskas ir Kamarauskas ir Kelmelį reikia spausti. Labai įdomi dabar jau kova dėl aukso. Trečia vieta jau nebeaktuali, trečia vieta jau gana toli atsilikusi nuo 2 lyderių valčių ir pasižiūrėkime, kasgi čia dedasi. Kelmelis ir Kamarauskas jau galvojo, kad viskas padaryta, o dabar reikia spausti. Įdomi kova, panašu, jog taip, vis tik Kamarauskas ir Kelmelis priekyje. Na, per pusę valtis, maždaug tiek. Jie aplenkė antroje vietoje finišavusius Mašanauską ir Prušinską, tačiau, na, jeigu galima taip išsireikšti, Kelmelį ir Kamarauską jau svilo padai paskutiniuosiuose metruose, atrodė po pusės distancijos, jog tikrai užteks tos apie persvaros, apie 4 sekundėmis. Pirmavo po kilometro Kamarauskas ir Kelmelis prieš kitą porą iš Lietuvos ir paskui tą persvarą pradėjo tirpti. Galutinai neištirpo, bent jau neoficialiais duomenimis, tačiau matėme visai įdomų finišą. Estai turėjo sufinišuoti treti, laukime dabar, ar tą patvirtins ir varžybų teisėjai. Čia, stebime šio finalo gražiausius epizodus, jo trumpa santrauka. Neoficialūs rezultatai jau paskelbti, Kamarauskas Kelmelis pirmas ir jie, na, tik pusės sekundės aplenkė, taip, 0,7 sekundės dalimis aplenkė Mašanauską ir Prušinską. 0,77 ir paskui jau estai atsilikė 12 sekundžių, na, finalas tikrai fantastiškas, Mašanauskas ir Prušinskas suspurtavo antroje distancijos pusėje, bet Kamarauskas ir Kelmelis tą pagrindinio oponentų spurtą atlaiko ir netrukus džiaugsis ant kaklo kabinamais auksiniais medaliais. Jie nuo pirmųjų distancijos metrų išsiveržė į priekį ir tą pranašumą vienokį ar kitokį išlaikė iki pat finišo. 0,77. Tiek. Jie pralenkė antroje vietoje finišavusi Titą Mašanauską ir Virgilijų Prušinską. Ir, na, galima tik pasidžiaugti, jog tai yra du labai jauni sportininkai. Titas Mašanauskas ir Virgilijus Prušinskas. Abu jie yra 2001 metų gimimo. Taigi, tikrai, dar viena įdomi pora, kurios rezultatus galime pradėti sekti akiliau. Kelmelis ir Kamarauskas juos jautė visos šios distancijos metu šalia savęs. Netrukus išlips ir į sceną. Čia dabar matome Mašanauską ir Prušinską, būtent jie, pirmieji.
atskuba prie apdovanojimų pakilos. Tiesa, prie apdovanojimų pakilos, jeigu pirmas atplauksi, dar nereiškia, jog pusė užkabins auksą. Reikėjo atrukluoti pirmiems į finišą. Mašanauskas ir Prušinskas liko antri, Kelmelis ir Kamarauskas pirmoje vietoje. Čia vis dar stebime būtent antrosios vietos laimėtojus. Čia dar viena Lietuvos Poranienius ir Keršanskas. O dabar jau lipa iš savosios valties ir nugalėtojai Kamarauskas ir Kelmelis. Jie žaliais marškinėliais ten. Sveikinimai lietuvių porai Kamarauskui ir Kelmeliui. Dabar matome savosios ekranuose ir Kamarauską ir Kelmelį. Jie buvo greičiausia porinių dviviečių valčių grupėje. Tarp kitko jų laikas 6 minutės, 28 sekundės ir 70 šimtųjų. Pavargę atrodo Kelmelis ir Kamarauskas. Dabar apdovanojimų ceremonija. Na, šiek tiek galbūt nusivylę. Dabar Mašanauskas ir Prušinskas nedaug. Jiems trūko iki to, jog pateiktų šiokią tokią staigmeną ir aplenktų varžybų favoritus Karolį Kamarauską ir Armandą Kelmelį. Estai treti, estai pildo savo medalių kraitį čia tarptautinėje regatoje gintariniai ir klai 2018. Marko Lajus ir Johanas Polakas parveža į Estiją bronzą. Ir Titas Mašanauskas bei Virgilius Prušinskas antroji vieta, sidabras. Pirmoji, belieka dar kartą pasikartoti, atitenka Karoliui Kamarauskui ir Armandui Kelmeliui. Jie įveikia distanciją per 6 minutės, 28 sekundės ir 70 šimtųjų. Na, pasižiūrėjome nemažai vyrų finalų, laikas vėl pereiti prie dailiosios lyties atstovų, dabar moterų vienviečių valčių kategorija. Čia pradėsime nuo C finalo, vėliau B ir A finalas, kuriame vėlgi laikysime kumščius už Liną Šaltytę Masilionę. Po šiokios tokios pertvarkos, po motinystės atostogų, sugrįžtančią sportininkės, vėl lipančią į valtį ir kovojančią dėl pačių aukščiausių vietų olimpinių žaidynių dalyvė vėl bando gerinti savo formą, vėl bando siekti pikinių rezultatų. Pažiūrėsime, kokį jį pavyks pasiekti čia. Trakose Galvės ežere vykstančiose. O varžybose gintariniai ir klai 2018. Transliacijos pradžioje minėjau, jog pramogų įvairių tikrai netrūksta čia. Atvykusiems žiūrovams buvo galimybė ir save išmėginti vadinamajame sausajame ir klavime ant kranto galimybę virtualios. Virtualių akinių pagalba pasijausti į valtyje ir išmėginti save, taipogi vyko visas 3 dienas sprinto varžybos, šiek tiek jau kalbėjau apie tai, na, pagrindinė mintis organizuojant sprinto varžybos, kur įrėmasi kur kas trumpesnėje distancijoje, yra tai, jog žiūrovai gali stebėti visą distanciją, visą trasą priepti akimis ir matyti, kaip gi klostosi kova dėl vietų visos trasos metu, tuo tarpu stebint, tarkim, kaip ir dabar matome, 2 km distanciją čia vietoje esantys žiūrovai mato jau tik patį finišą. Na, nebent kažkas turi labai gerą regėjimą ir mato 2 km į priekį. Taigi, na, lauksime dabar po apdovanojimu šios ceremonijos
jo moterų vienviečių valčių grupės. Ir C finalas jame Miglė Venskutė, atstovė iš Lietuvos, Ksenija Račenko Rusija ir Kristina Želiukanova iš Estijos. Netrukus šis startas, o čia mes dar esame prie apdovanojimų pakylos. Dabar transliacijos režisieriai pateikė mums visos šios dienos varžybų pakartojimus, gražiausius epizodus, pačius įdomiausius finišus, jų tikrai netrūko jau šios dienos varžybose gintariniai ir klaidų 2018, galime šiek tiek apžvelgti tos prizininkus nugalėtojus, taigi vyrų vienviečių valčių kategorijoje Mindaugas Griškonis. Iškovojo auksą, jis buvo pats greičiausias moterų dviviečių valčių kategorijoje, porinių dviviečių valčių kategorijoje. Milda Valčiukaitė ir Ieva Domavičiūtė džiaugiasi auksu, tuo tarpu Agnė Ginevičiūtė ir Viktorija Senkutė liko antros. Lengvas svorių vyrų kategorijoje jau neturėjome prizinių vietų, Tomas Plauška čia užėmė aukščiausią vietą, baroci liko septintas, tuo tarpu čia auksą iškovojo Michailas Kušteinas iš Estijos. Vyrų dviviečių valčių kategorijoje Dovydas ir Domantas Stankūnas buvo patys greičiausi, jie buvo pirmi. Antri liko Moldovai, Danielis Furnica ir Dimitrijus Zinčenko, treti Tautvydas Vaitkūnas ir Dovydas Balsys. Ir dabar, ką tik matyti, vyrų porinių dviviečių valčių nugalėtojai, tai Karolis Kamarauskas ir Armandas Kelmelis, antri liko nuo jų nedaug atsilikę Titas Mašanauskas ir Virgilijus Prušinskas. Dabar visai netrukus su moterų vienviečių valčių grupė, ją persikelsime jau visai neužilgo. Tuo tarpu palieku jūsų kol kas gražiausiai šios dienos vaizdais.
Taigi, grįžtame į eterį, grįžtame į tiesioginę transliaciją iš Trakų čia. Tarptautinė irklavimo regata Gintariniai irklai 2018 ir dabar toliau stebime moterų vienviečių valčių grupę. B finalas, jo, startas netrukus, C finalas ką tik sustartavo. Jame trys merginos ir po 500 metrų. Priekyje ten lietuvaitė Miglė Venskutė. Tuo tarpu B finalo dalyvių sąrašą matėte savosios ekranuose neseniai ir dabar bus netrukus duotas startas į jam. B finale šešios irkluotojos. Jame taipogi matome ir mūsų šalies atstovę penktajame take Viktorija Vareikaitė. Pristatau visas šio plaukimo dalyves, taigi pirmajame Lisa Marija Lanė, antrajame Latvija Violeta Levinoko, trečiajame Kretė Kovit, ketvirtajame Žanė Putnina, penktajame Viktorija Vareikaitė ir šeštajame Helenė Dimitrieva. Šešios šio plaukimo dalyves, B finalas, pirmajame jau prasidėjusime C finale. Šią grupę vis dar pirmauja Venskutė, tačiau panašu, jog nestartavo jame Estė Kristina Želiukanova, taigi tik dvi valtys, dvi vienvietės juda finišo link vienviečių valčių grupėje C finale. Na, laukia galimybės startuoti netrukus, manau, bus duotas startas 15 valandų 10 minučių. Turėjo sustartuoti šis finalas, tai dar 14-40 sekundžių iki starto. O turime rezultatus iš kilometro atkarpos AC. Finale ten Miglė Venskutė. Ir toliau pirmojo gana ženkliai prieš Aurusai Teksenija Račenko, taigi panašu, jog Venskutė laimės tą kovą dėl 13-osios vietos, o taip, Kristina Želiukanova nestartavo tame C finale, taigi tik dvi valtys, dvi merginos kovoja C finale. Nu, čia duotas startas ir pajudėjo iš startinių pozicijų visos šešios valtys. Dar kartą galiu pristatyti šio finalo dalyves, taigi pirmasis takas Elisa Marija Lanė, antrasis takas Latvija Violeta Levinoka, trečiasis Kretė Kovit iš Estijos, iš Vila Jandi klubo, ketvirtasis takas Žanė Putnina Latvija, penktajame take Viktorija Vareikaitė Lietuva ir šeštajame take Helenė Dimitrieva iš Vila Jandi klubo Estija. B finalas ir startavo jo dalyvės. Priminsiu, jo ką finale mūsų laukia įdomus sugrįžimas. Elina Šaltytė Masilionė. Jį vėl po pertraukos lips į valtį. Po motinystės atostogų sugrįžtantį mūsų olimpietę. Pažiūrėsime, ar pavyks jai sugrįžti iškovojant iš karto aukščiausios prabos apdovanojimą čia Gintariniuose irkluose 2018. Na ir mūsų laukia dar visa grupė finalų. Na, tiksliau, ne tiek ir daug. Persiritome tikrai jau į antrąją pusę. Mūsų lauks lengvas svorių vaikinų dviviečių valčių B ir A finalai. Matėme vienvietininkus, lengvas svorius jau startavusius ir iškovojusius savosius medalius ir galiausiai. Na, kaip ir šiek tiek jau buvo užsiminęs transliacijos pradžioje, Višnaitė ant torto vyrų keturviečių porinių valčių kova. Ten labai įdomi kova turėtų būti tarp lietuvių. Valtės, kurią sudaro Martynas Džiaugys, Dovydas Nemeravičius, Saulius Riteris, Aurimas Adomavičius ir Estų keturvietininkų, taigi lauksime su dideliu nekantrumu to starto už gerą pusvalandžio, na šiek tiek daugiau nei pusvalandžio
startuos tas finalas, iki jo dar nemažai plaukimų. Dabar stebime moteris vietininkės. Ir C. Finalas artėja prie finišo. Čia Venskutė užtikrintai laimės. Panašu, jog prieš Rusę. Ksenija Račenko bent jau po 1,5 kilometro jos pranašumas siekia 15 sekundžių, taigi praktiškai neįmanoma panaikinti tokio atsilikimo per ketvirtį likusi įveikti sportininkams. Ar štai mūsų ekranuose būtent Miglė Venskutė. Jie tvirtai artėja finišo link, panašu, jau tikrai nebespaudžia jį, nebent nori pasigerinti dar savo šiek tiek asmeninį laiką. Užtikrintai nugalėta Rusaitė Ksenija Račenko, kuri net nelabai į vieną kadrą telpo kartu su mūsų šalies irkluotoja. 2000 metų gimimo Miglė Venskutė. Ir paskutiniai keliasdešimt metrų veikti jai. Paskutiniai keli ir taip finišuoja. Miglė Venskutė, galima pasveikinti ją su 13-ąją vietą iškovota vienviečių valčių kategorijoje moterų tarpe gintariniuose irkluose 2018. Ir na, dabar jau vis tik žiūrėkime, kas dedasi B finale. Ten taipogi turime vieną mūsų šalies atstovę, Viktorija Vareikaitė, po 500 metrų antra. Jie lenkė kol kas vienintelė sportininkė, tai Žanė Putnina iš Latvijos. O čia ruošiasi savajam startui ir A finalas. Jo dalyviai ir jo dalyvės, tiksliau, mūsų ekranuose galima pristatyti dabar išsamiau ir visas A finalo dalyvės. Taigi, pirmasis takas Raminta Morkūnaitė, Lietuva. Antrasis takas Greta Jansson, Estija. Trečiasis takas mano jau aptarta Lina Šaltytė, Masilionė. Ketvirtasis takas vėlgi Moldova, Tatjana Kontvičenko. Matėme jau vieną Moldovos sportininką lipantį šiandieną ant apdovanojimų pakilos. Tatjana dar viena reali šio šalies viltis. Penktajame take Latvė Elizaveta Simaceva. Ir šeštajame take Olga Svirska. Taigi, netrukus startas dabar. Pajudėjo iš savo pozicijų A finalo dalyvės jos. Trasoje sugaiš kiek daugiau nei 7 minutės ir lauksime jų pasirodančių finišą. Na, apie 8 minutės turėtų užtrukti finalinio plaukimo dalyvės. B finale tuo tarpu įveikta jau kilometro atžyma ir Putnina toliau priekyje. Jos pranašumas prieš Vareikaitę 4 sekundės. 6 sekundėmis nuo lyderės ir 2 nuo Vareikaitės atsilieka Estė Kretjakovė. Taigi dėl antrosios, trečiosios vietų vyksta atkakli kova, kadangi ir Violeta Levino, kai esanti ketvirtoje vietoje, nuo Vareikaitės atsilikusi vos kiek daugiau nei 2 sekundėm. Taigi, apibendrinant, Putniną yra atitrūkusi nuo artimiausių persekotojų, tuo tarpu visos kitos pozicijos išsidėstė minimaliais atstumais. Ir dabar būtent vaizdas, ne, čia iš A finalo vaizdas, taip. Ne, čia matome ir Šaltytę Masilionę. Jos numeris ketvirtas, jos takas. Atsiprašau, trečias Šaltytės Masilionės takas, taigi ji atsilieka nuo Estė, nuo Moldovos sportininkės, taip. Na, čia be abejo dar tik trasos pradžia, tačiau matome, jog Moldovos atstovė 500 metrų įveiks pirma ir Įdomu bus stebėti, kaip čia viskas pasisuks likusioje trasos dalyje. Tuo tarpu 1,5 kilometro įveikė B finalo dalyvės Putnina ir toliau
Išlaiko kelių sekundžių pranašumą, tiesa gaila, jog Vareikaitė krenta į trečiąją vietą, tarp jos ir COVID bei Levinokos, na ne, Levinoko jau nepretenduoja į prizines vietas, tuo tarpu COVID ir Vareikaitė dabar artėja prie finišo. Kaunasi dėl antrosios, trečiosios vietų, čia matome savosios ekranuose Putniną artėja užtikrintai pirmosios vietos B finale link. O dėl antrosios ir trečiosios vietos kovoja Vareikaitė ir COVID. Keliasdešimt metrų lieka įveikti B finalo dalyviams. Abejonių jau nekelia tai, jog B finalą laimė Putnina, o tarp Vareikaitės ir COVID reikės foto finišo pagalbos, net nebijoju. Minimaliai. Skiriasi jų rezultatas. Man pasirodė, jog šiek tiek laivų gali iškišo į priekį Viktorijoje Vareikaitė. Paskutiniuose metruose laukiame oficialaus to patvirtinimo. Ir tuomet jau kelsimės vėl į A finalus, kur vyksta kova dėl medalių. Ir tarp kitko finale po 500 metrų Estė pirma. Greta Jansson priekyje, Šaltytė tik trečioje vietoje, tačiau ten skirtumas kiek daugiau nei sekundė, taigi viskas presis per likusią trasos dalį. To tarpu B. Finalo rezultatai bus pateikti netrukus. Laukiame B finalo rezultatų, jie dabar jau yra, taip, Vareikaitė antra B finale, taigi tai reiškia aštuntąją vietą bendroje įskaitoje, COVID trečia B finale, Putnina pirma B finale ir septinta bendroje įskaitoje. Viskas, galime keltis į pagrindinį finalą, ten visas dėmesys dabar, A finalas ir po kilometro įveikto trasoje vis dar priekyje Greta Jansson. Moldovė tiesa sumažino savo į tempą ir dabar jau ketvirtoje vietoje Šaltytė antra ir tarp Šaltytės ir Estės matome vienos sekundės skirtumas. Fantastiška kova ir čia, manau, bus vienas įdomiausių finalų, vienas įdomiausių finišų. Estė Jansson spaudžia kaip įmanydama. Nedaug nuo jų atsilikusi ir Elizaveta Simaveca ir ta pati Moldovė, Tatjana Kondvičenko. Laukiame pusantro kilometro distancijos įveiktos rezultatų. Netrukus būtent tą atžymą ir įveiks, kaip matome, arkluotojos vaizdas iš trasos. Sunku vertinti, kaipgi dabar išsidėstę vandenyje merginos, bet kokią atveju matome persvarą, ar vienos ar kitos labai minimali. Matome ten dešinėje Šaltytę Masilionę, mūsų šalies olimpietę, kuri, na, kaip šiek tiek jau buvo užsiminęs, grįžo po motinystės atostogų į didįjį sportą. Ir sugrįžimas pažymėtas auksu, manau, būtų fantastika. Ji po kilometro buvo atsilikusi nuo Jansson vieną sekundę, dabar jau visai neužilgo sužinosime, kokia situacija po dar įveiktų 500 metrų ir lieka paskutinysis ketvirtis, lieka finišas. Na, vėlgi pasižiūrėsime, kaip sugebėsiu finišuoti Šaltytė, tačiau na, iš to, ką matome dabar, panašu, jog Jansson didina persvarą. Estė nori aukso ir čia dar ir dar įsimaišo viena berocių mergina. Ne, Šaltytė po pusantro kilometro buvo pirma. Šaltytė po pusantro kilometro ir gana ženkliai pirma. 50, taip, trečioji tokų plaukė Šaltytė. Taigi ten tolumoje mes matome dešiniajame kampe Morkūnaitę, o ne Šaltytė, taip. Šaltytė tik dabar patenka į mūsų ekranus, šiokia tokia klaidelė, kurią padarėme mes sekdami lyderės. Į šitą porą reikia koncentruotis ir tarp jos ir Jansson yra vos kiek daugiau nei pusantros sekundės.
Taip, ten tolumoje mes matome Morkūnaitę, o čia Šaltytė ir Jansson. Šaltytė finišuoja. Panašu, jog Šaltytė lenkia dabar Estę maždaug pusę valties. Ji dabar stambių planų mūsų ekranuose. Dar šiek tiek, dar kelių tvirtų įrių reikia artėjant finišo link Šaltytė. Panašu, jog kitos dalyvės Estės ir Lietuvaitės jau tikrai nepavys. Moldovė jau nuleido rankas į tik pusę distancijos, išlaikė Šaltytės ir Jansson tempą. O Jansson taipogi, panašu, jog palūžta. Galima jau konstatuoti, jog Šaltytė Masilionė finišuos pirma. Taip, gerokai išsiveržė per paskutiniosius 500 metrų į priekį. Šaltytė Masilionė, na, matėme įdomus startas. Po 500 metrų tik trečioje vietoje buvo Lietuvaitė ir per likusią trasos dalį sugebėjo. Ne tik, kad panaikinti turėtą atsilikimą, bet ir gana ženkliai išsiveržti į priekį. Sveikinimai dar kartelį Linai su fantastišku sugrįžimu po motinystės atostogų. Į irklavimo valtį vėl sugrįžo Šaltytė Masilionė ir čia Trakų regatoje gintariniai irklai 2018 iškovotas aukso medalis moterų vienviečių valčių kategorijoje. Neoficialus laikas 7 minutės ir 49 sekundės bei 5 dešimtosios oficialus 7 minutės 49 sekundės ir 67 šimtosios. Nuo jos Jansson atsiliko kiek daugiau nei 3,5 sekundės. Ir dabar po šio finišo mūsų laukia dar vienas įdomus startas. Jau kelsimės vėl į vaikinų kategoriją ir į lengvas svorius. Vaikinukus B. Finalas vaikinų dviviečių. Valčių kategorija porinių dviviečių. Taigi dabar jau mūsų ekranuose dar vienas startas. B finalas, kova dėl 7-osios pozicijos lengvasvorio. Vaikinų dviviečių valčių kategorijoje matome dalyvių sąrašą savosios ekranuose. 3 lietuvaičių valtys ir tarp jų įsiterpusi estų pora, tai Martinas Simenas ir Markusas Uibo. Jie antrajame take, trečiajame Algirdas Černius ir Eigirdas Černius ketvirtajame. Vietiniai ir kluotojai iš Trakų Artūras Nešerenko ir Richardas Slimanavičius. Ir penktajame tokie dar vieni trakiškai Dominikas Golisenko ir Navaidas Kondratavičius. Taigi jiems šis Galvės ežeras, manau, pažįstamas geriausiai. Palydime į trasą šio B finalo dalyvius. Jie pasileidžia savojo tikslo linko. Čia netrukus ant Galvės ežeros kranto įrengtos scenos turėtumėm išvysti ir ką tik pasibaigusios grupės moterų vienviečių valčių kategorijoje greičiausių buvusių merginų. Greičiausia, džiugu, bet vėl buvo Lietuvaitė. Lina Šaltytė Masilionė. Praktiškai visose kategorijose matome lietuvaičius ir lietuvaitės lipančius ant aukščiausių. O pakilu visos pagrindinės pozicijos, sakykime taip, apgintos bent jau kol kas, tačiau bene įdomiausia kova mūsų laukia vyrų porinių keturviečių valčių grupėje. Artėja dabar jau prie išlipimo zonos vienvietininkės. Na ir pirmoji, būtent ir lips iš valties Lina Šaltytė Masilionė. Taip, dabar matome jau lipančią iš savosios valties, būtent Lina Šaltytė Masilionė, ji buvo pati greičiausia, dar kartą priminsiu 7 minutės, 49 sekundės ir 67 šimtosios olimpietė. Lietuvaitė atstovavusi mūsų šalį ir olimpinėse žaidynėse dabar Trakų regatoje. Gintariniai irklai 2018 puikiai sugrįžta.
į didįjį sportą, iškovoja pirmąją vietą po permainingos kovos. Reikia pripažinti aplenkusi rimtą iššūkį į metusią Greta Jansson iš Estijos, iš Parnų miesto atvykusi. Viešne tikrai pakovojo su Šaltyte Masilione ir pasigrūmė dėl tos antrosios, dėl to dėl pirmosios vietos, tačiau Estija reikia tenkintis antrąją poziciją, o trečia lieka Latvė Simaceva. Ji taipogi netrukus turėtų pasirodyti mūsų ekranuose, čia dabar matome Estiją Jansson, daug jeigu be abejo pareikalavo ši distancija iš Estijos ketvirta, tarp kitko liko Morkūnaitė. Ją matėme transliacijos eigoje gana nemažai. Ir tikrai sugebėjo dar ir priartėti prie prizininkų pakilos Morkūnaitė, nors didelę dalį distancijos plaukė įrėsi netgi paskutinėje vietoje. Tačiau sufinišavo Morkūnaitė užtikrintai ir baigė distanciją ketvirta. Gaila, jog už ketvirtąją vietą atitenka tik medinis medalis. Čia ir Latvija, jau Simaceva, išlipusi iš savosios valties, be abejo taipogi, manau, patenkinta iškovota trečiaja vieta. MSG klubą atstovauja Latvija. Ir čia, Šaltytė Masilionė. O taipogi, be abejo, net nebėjo jog džiaugiasi. O puikiu sugrįžimu. Ir iškovota pirmąją vietą gintariniai ir klai 2018 regatoje tradiciškai vykstančioje nekur kitur atrakose Galvės ežere banguotame ir sunkiai nuspėjame Galvės ežere. Taigi Simaceva trečia vieta, Jelizaveta iškovoja bronzą, Jansson antra vieta iš Parnų, Estaitė mūsų ekranuose ir na, tikrai matome, jog džiaugiasi. Iš Parnų atvykusi viešne, iškovotų sidabrų, be abejo tokiuose prestižinėse lenktynėse, varžybose, iškovoti antrąją vietą jaunai. Ir ambicingai Estijai didelis pasiekimas, Elina Šaltytė Masilionė, tokių apdovanojimų per savo karjerą jau yra iškovojusi be abejo daugybę, papildo savoje kolekciją. Elina dar vienu auksu iškovotų trakų regatoje gintariniuose irkluose. Ir dabar jau apdovanoja greičiausias merginas vienvietininkės, galime po truputį vėl sugrįžti į tai, kas dedasi trasoje. Ir vyrų finalas, lengvasvoriai vyrai, dvi vietininkai dabar pradeda kovą dėl savųjų medalių. Čia dėja kovos. Dėl aukso lietuvaičiai nekovos, dėl medalių taipogi vien užsienio vėliavos vadinamajame starting liste. Taigi pirmajame take. Lenkai Pavelas Paduchas ir Radoslavas Ševinskis. Antrajame Vladislavas Nakonečny ir Zija Mamadzada iš Azerbaidžano atvykė ir kluotojai. Trečiasis takas. Girds Sokolovs ir Kalvis Kazaks. Ketvirtasis takas Davidas Vachovičas ir Darius Pačkovski iš Lenkijos. Penktasis takas Rusija, Maksimas Hilukas ir Anatolijus Kremarenko ir šeštajame take Oskaras Dervins bei Nikita Samsonovs. Abu iš Latvijos. Tuo tarpu vis dar vyksta kova ir B finalo dalyviai artėja, dabar jau prie finišo, po pusantro kilometro pirmavo lietuvaičiai Slimanavičius ir Nešerenko, tiesa pirmavo jie labai neženkliai prieš estus Simana ir Uibo. Dabar, manau, ir persikelsime trumpam, tiksliau ir persikeliame būtent į B finalo finišą, jame estai panašu, jog išsiveržė į priekį, ne, lietuvaičiai priekyje. Lietuvaičiai esantis ketvirtajame takė pirmauja. Nešerenko ir Slimanavičius. Trakiškai tvirtai artėjantis prie finišo Černius Algirdas ir Einius antroje vietoje. O tai kurgi taip gerai yra estai?
iš antrojo tako. Labai ženkliai atsiliko estai. Keista. Tikrai keista, kadangi po pusantro kilometro pora iš Estijos buvo atsilikusi vos 0,4 sekundės dalimis nuo lyderių ir buvo pralenkę Černius 10 sekundžių, kasgi atsitiko estų porai. Galbūt kažkokia padaryta ženkli klaida. Na, kaip ten bebūtų, nes Šerenko ir Slimanavičius laimė B finalą, keliamės į ją ten kova dėl medalių. Ir čia jau vaizdas iš trasos, kol kas po 500 metrų pirmauja Latvijai, Sokolovs ir Kazaks. Antri Lenkai Pačkovskis ir Vachovičas. Ir treti azerbainiečiai Nakočny ir Mamadzada. Lengva svorių. Dviviečių porinių valčių kategorijoje. Priekyje panašu, jog dabar jau Lenkai, jeigu gerai pamačiau iš to kampo, kaip išsidėstė valtis Vachovičius ir Pačkovskiai. Berods pirmauja, o čia AB finalo rezultatai, kaip ir minėjau, Trakiškių pora. Buvo greičiausia AB finale ir iškovojo bendroje įskaitoje 7-ąją vietą. Rezultatai iš kilometro, taip, mano akis neapgavo, Lenkai jau priekyje, antri Latviai, treti azerbaidžaniečiai. Tačiau kova atkakli, tik sekundės skirtumas tarp pirmosios ir trečiosios vietų, na dviejų sekundžių atsiprašau, dvi sekundės vis tik skiria juos, o antrąją ir trečią vietas vos pusės sekundės. Taigi čia dar visko tikrai gali nutikti. Ir artėjame prie pusantro kilometro atžymos. Jie turėtų pasiekti A finalo dalyviai jau visai netrukus. Na ir po to, mūsų lauks jau tik vadinamasis desertas vyrų porinės keturvietės valties B ir A finalai. Turėjo būti B ir C finalas, tačiau atsisakius vieną iš porų startuoti, lieka tik du A ir B finalai. Juose išvysime jau keturvietės. Užpildyta lyderių trejeto. Tikrai toks atstumas, toks skirtumas, kurį nesunkiai gali panaikinti. Atsiliekantis irkluotojai, pirmi Lenkai išsiveržė maždaug antrajame trasos ketvirtyje, tačiau tas jų pranašumas kelintis abejonių, taip manau galima sakyti. Pasižiūrėsime, ar pavyks išsaugoti tą sekundę, kurią jie susikūrė per tris ketvirčius trasos. Na, panašu, jog Lenkai vis dar pirmi. Iš mano turimos pozicijos bokštelė matome ketvirtą valtis, taip. Ketvirtasis takas, kuriame yra Lenkai, finišuoja pirmoje vietoje, antri azerbaidžaniečiai, treti Latvijai. Niekas per paskutiniosius 500 metrų nepasikeitė. Galima sveikinti Vachovič ir Pačkovskį. Jie tampa šių varžybų nugalėtojais. Lengvas svorių porinių dviviečių valčių kategorijoje, antri azerbaidžano atstovai Vladislavas Nakonečny ir Zija Mamadzada. Treti Egirt Sokolovs ir Kalvis Kazaks. Uh,
Taigi matome savosios ekranuose dabar jau finalinius oficialius rezultatus. Lenkai trasoje sugaišo 6 minutės 43 sekundės, nuo jų kiek daugiau nei pusantros sekundės atsiliko Azerbaidžiano sportininkai, treti Latvija atsilikė beveik 4 sekundėmis. Na, per paskutiniosius 500 metrų panašu, jog niekas per daug nepasikeitė, kokie buvo tarpai po pusantro kilometro, tokie jie maždaug ir išliko. Dabar šiokia tokia pertrauka varžybose prieš keturviečių porinių valčių startą vyrų grupę. Taigi pasimėgaukime vaizdais iš šios dienos varžybų. Šiokia tokia santrauka iš to, ką jau matėme trakose šiandieną gintariniuose irkluose 2018. Taigi paskutiniai kadrai iš gražiausių vaizdų šiandieną ir keliamės į dar vieną apdovanojimų ceremoniją. Vėl čia prie Galvės ežero įkurtoje scenoje dabar bus apdovanoti lengvą svorį porinių dviviečių valčių prizininkai bei nugalėtojai. Greičiausiai šioje kategorijoje buvo svečiai iš kaimininės Lenkijos. Davidas Vuchovičius ir Darišas Pačkovskiai. Jie šiandieną nugalėjo šioje kategorijoje, aplenkė tiek Azerbaidžiano sportininkus Vladislavą Nakonečnį, tiek Suzie Mamadzadą, likusius antrus, ir trečioje vietoje likusius Latvius Girts Sokolovs bei Kalvis Kazaks. Šios trys poros jau išsirikiavę laukia savųjų apdovanojimų. Jie, stambių planų mūsų ekranuose. Na, laukia su nekantrumu apdovanojimų vaikinai. Jie atidavė visas jėgas šiandieną tam, jog būtų ant šios nugalėtojų pakilos. Na, sakykime, nėra čia nugalėtojų pakilos, simbolinis išsireiškimas, išsirikiavę tiesiog ta tvarka viduryje. Be abejo, greičiausi Lenkai, jiems iš dešinės dabras Azerbaidžianas, iš kairės nugalėtojams Latvijai, MSG atstovai. Taigi bronza. Pora iš Latvijos Girts Sokolovs ir Kalvis Kazaks. Trečia vieta keliauja, ne taip ir toli, keliauja
už sienos į Latviją MSG TSV atstovai. Jie gintariniuose irkluose liko treti savo grupėje. Ir Azerbaidžanas. Panašu, na, Moldovas, Azerbaidžaną galbūt atvežė net tokias gausias delegacijas iš šias varžybos, tačiau visi šių šalių sportininkai, kurie kovoja, kovoja dėl medalių. Mamadzada ir Nakonečninė išimtis, auksu jiems užkovoti nepavyksta, kadangi auksas keliauja į Lenkiją. Jį iškovoja Davidas Vachovičius ir Dariušas Pačkovskiai. Na ir dabar jau su dideliu nekantrumu lauksime visų pirma B finalo vyrų porinių keturviečių valčių grupėje. C finalo, kuris teoriškai buvo numatytas, nebus, taigi iš karto nuo B finalo pradėsime. Jame bus septynios valtys. Jos sugrumsis, na, ne dėl prizinių vietų, tačiau dėl kuo aukštesnės pozicijos, bus čia ir dvi Lietuvos atstovų keturvietės. Galima iš karto, manau, pakalbėti apie jas. Pirmajame tokia, matysime kauniečius. Šį ketvirtą sudarys Paulius Kamaročius, Gediminas Šarkauskas, Arnoldas Vožnikas ir Aidas Greivys. Antrajame tokia taipogi, dar viena keturvietė iš Lietuvos, Jokubas Čapskas, Andrius Fomins, Lukas Tarkevičius ir Algirdas Taškevičius. Dvi Lietuvos keturvietės, dabar jas ir matome ekranuose, kadangi esame perkelti į starto pozicijas. Trečiasis takas, Estija, Jako Martin Merima, Markas Kiradi, Rasmus Joezar ir Kristoferis Majocas. Trečiajame tokia šis sparnų klubas, ketvirtajame dar vieni estai, Kermu Ranmaja, Jonathan Kama, Karlas Augustas Rusalepas ir Andris Skopelis. Penktasis takas su Rusija, Vladislavas Rutušnukas, Michailas Fefelovas, Nikita Zeleneris ir Romanas Lisenko. Ir šeštajame tokia sustartavo ką tik Latvijai, jame Pieteris Skinkis, Romeo Medinis, Jakabs Gronskis ir Marcis Iskalnis. Duotas startas šiam irklavimui. Ir, na, tik nepaminėjau septintajame, tokia esančių Latvių MSG klubo. Markus Irmansulite, Valteris Dirinens, Ingus Jurcans ir Hugo Lipko. Jie turėjo irktis C finale, tačiau atsisakus ten dalyvauti viena iš valčių, taipogi Latviams ši keturvietė buvo perkelta į B finalą ir dabar na, jiems tai yra be abejo pasiekimas. Jie gali kautis dėl aukštesnės pozicijos. Jeigu jie būtų įrėsi C finale, jie geriausiu atveju galėjo likti 13. Dabar jie gali kautis dar ir dėl 7 pozicijos. Be abejo, tai jiems bus padaryti beprotiškai sunku. Stebėsime netrukus įveikiančius pirmąjį ketvirtį šios dalyvius. Žiūriu dabar pusfinalių rezultatus. After the first 500 meters in this B final of men's quadruple sculls, it is Estonian what Taigi, žvelgiant į pusfinalių rezultatus, greičiausiai pirmajame pusfinalyje buvo estai, nes tų ketvertas užtruko kiek mažiau nei 6 minutės. Kita estų keturvietė taipogi, nuo jų atsiliko vos sekundę, taigi šios abi estų keturvietės, na tikrai, sudarys rimtą konkurenciją A finale. Lietuviai mūsų stipriausia
Sios dvi, sakykime taip, keturvietės netilpo į šešias minutės. Martynas Džiaugys, Dovydas Nemeravičius, Saulius Riteris ir Aurimas Adomavičius sugrįžo 6 minutės ir 12 sekundžių. Tačiau kiek teko girdėti, pusfinalyje turėjo šiokių tokių nesklandumų, bet kokiu atveju finalą jiems pakliūti pavyko. Jie nulaimėjo antrajame pusfinalyje, antri ten liko kiti Lietuvos keturvietininkai, tai Martynas Vaitkevičius, Paulius Krada, Domantas Maročka ir Rokas Jokubauskas, jos taipogi matysime A finale. Taigi viename pusfinalyje pirmas dvi vietas iškovojo dvi lietuvių keturvietės, kitame pusfinalyje jau greičiausiai buvo estų keturviečių ekipažai. B finale tuo tarpu jau įveikta pusė distancijos ir kol kas pirmi estai. Estų keturvietė, kurioje yra Radmaja, Kama, Rusalepas ir Kopelis, antri lietuvaičiai, Čapskas, Fominis, Starkevičius ir Staškevičius. Jie atsilikę gana vis tik ženkliai nuo estų ir panašu, jog šis estų ketvertas, kurį ką tik įvardinau, bus B finalo nugalėtojai. Na, įdomesnė kova nebent dėl antrosios vietos, kur lietuvių ketvirtą persekioja Jelgavos. Ir kluotai iš Latvijos atsilikę nuo lietuvių 1.5 sekundės. Taigi, ten dar visko gali būti. Netrukus turėsime rezultatus ir iš 1.5 kilometro. Kadangi matome, lyderiai jau tikrai šią atžymą yra įveikę. Tiesa, skirtumai tarp komandų gana dideli, taigi jau priartėjus. Estams, manau, prie finišo tik turėsime dar oficialius rezultatus iš 1.5 kilometro nuotolio. Taip, galima konstatuoti faktą, kad ketvirtasis takelis jame esantis estai greičiausiai neabejotinai šiame B finale. Matote patys dabar iš šiek tiek aukštesnio kampo, kiek daug atitrūkė nuo visų artimiausių persekiotų šie estų keturvietininkai. Tiesa, pergalė šiame B finale jiems leis džiaugtis tik 7-ąją vietą. Manau, pajėgus jie buvo sustartuoti ir A finale. Tiesa, taip susiklostė, jog į jį estai nepateko ir reikia tenkintis šiuo. Na, savotiškai netgi paguotus finalu. Ir kova dėl 7-osios vietos, ta kova estų keturvietė su Kermu Radmaja, Jonatonu Kama, Augustu Rusalepu ir Anderiu Kopeliu laimi užtikrintai. Matome dabar jos jau finišuojančius. Na, ties 1.5 kilometro atžymai 13 sekundžių buvo atitrūkę nuo lietuvių. Tuo tarpu kova dėl 2-osios vietos atkakli. Kaunas prieš Jelgavą, Lietuva prieš Latviją ir kasgi B finale su finišuos antroje vietoje. To jau pamatysime ir kelsimės be abejo į A finalus, kur taipogi ką tik buvo duotas startas na, pagrindiniam dienos akcentui. Na, taigi finišuoja B finalo dalyviai, prisipažinsiu, nepastebėjau, kaip ten susidėliojo 2-osios ir 3-osios vietų klausimai, kadangi jau žiūrėjau į startinius protokolus paskutinio finalo šiandieną. A finalas, vyrų porinės keturvietės valtys ir šio finalo dalyviai. Pirmajame take kauniečiai, lietuvaičiai Paulius Kamaročius, Gediminas Šarkauskas, Arnoldas Voznikas ir Aidas Greivys. Antrasis takas Jokubas Čapskas, atsiprašau, čia buvo B finalo dalyvių sąrašas, taip, A finale pirmajame take Egils Kuksa, Lauris Linerts, Raivo Gaigals ir Renars Mihailovs, Latvija. Antrajame take lietuvaičiai Martynas Vaitkevičius, Paulius Kirda, Domantas Maročka ir Rokas Jokubauskas. Trečiajame estai Josepas Lausas, Jūrimikas Udamas, Stenas Erikas Andersonas ir Kasparas Taimso. Ketvirtajame mūsų Lietuvos didžiausia viltis Martynas Džiaugys, Dovydas Nemeravičius, Saulius Riteris ir Aurimas Adomavičius. Penktasis takas Estija Andrijus Jamsa, Alaras Raja, Tonu Endrikson bei Kauras Kuslapas. Ir šeštajame take makedonai Ivanas Čortunovas, Stačiovas Visočki, Aleksandras Masničius ir Nikita Kacichinas.
Taigi, po 500 metrų priekyje finale lietuvaičiai, jie prieš estus pirmauja sekundę, čia matome B finalo rezultatus, kauniečiai vis tik pralaimėjo, Jelgava ir lieka 8 vietoje, pralaimėjo 40 sekundės dalimis, tačiau dabar įdomiausi dalykai vandenyje, palikime B finalo rezultatus nuo šalyje, kadangi dabar sprendžiasi aukso klausimas ir ten pirmi lietuviai, 2 estų. Ekipažai 2 estų 4 vietės jiems kvėpuoja į nugarą vos mažiau nei sekundę. Estai buvo atsilikę nuo lietuvių po 500 metrų po kilometro, jau lietuviai krenta į ketvirtąją vietą, o kasgi nutiko mūsų 4 vietė antrojame ketvirtyje, jie nuo estų jau atsilieka 8 sekundėmis. Na, matyt, kažkokia grubi klaida buvo padaryta vandenyje. Nes, na, per 500 metrų prarasti 3 pozicijas ir išturėtos plus 1 sekundės atsidurti minus 7 sekundėse. Ojojoj, kaip negerai, dabar reikia jau kautis, galbūt ne tik dėl pirmosios, tačiau bent jau dėl prizinės vietos stipriausiai Lietuvos 4 vietai. Kilometras įveiktas. Kažkur buvo padaryta grubi klaida ir Lietuvos rinktinė tik ketvirtoje pozicijos aplenkė net Moldovą po kilometro atžymos. Galbūt, sakau, ištiko kažkokia bėda antrajame trasos ketvirtyje Lietuvos rinktinės atstovus. Na, laukime rezultatų iš 1,5 kilometro, bandome dairytis ir į padėti trasą. Na, yra dar viltis, jog galbūt netiksliai buvo išfiksuotas lietuvių laikas ir galbūt jie yra vis tik geresnėje pozicijoje. Tačiau, na, iš to, ką matome, vis tik estai. Taip, estui iš penktojo. Na, tako, pirmi, na, lietuviai šokteli bent jau į trečiąją vietą ir taip, 2 estų 4 vietės lenkia lietuvaičius ir panašu, taip ir su finišuos. 4 viečių porinių valčių prizininkai. Matome, 2 estų 4 vietės aplenkia lietuvius. Na, dar dėl antrosios vietos teoriškai gali galbūt pakovoti paskutiniuose metruose mūsų ketvirtas. Atsilikimas buvo berods virš 3 sekundžių po likus 500 metrų, tačiau ne. Iš to, ką matome savo ekranuose, ir pirmąją, ir antrąją vietas iškovoja estų 4 vietininkai Lietuvos rinktiniai. Tenka pasitenkinti bronzą ir trečiąją vietą. Na, antrajame ketvirtyje buvo padaryta kažkokia kardinali klaida, būtent ten susikūrė persvarą estai, kadangi po 500 metrų Lietuvos valtis dar buvo pirmoje pozicijoje, turėjo sekundės pranašumą prieš greičiausius estus, o po kilometro jau 6 berods sekundžių deficitas. Taigi kažkas ten turėjo tikrai įvykti, galbūt transliacijos režisieriai mums suras tą vietą, jeigu ne, bandysime vėliau išsiaiškinti, kasgi ištiko mūsų 4 vietininkus. Na, bet kokiu atveju galime pasidžiaugti bent jau prizinę iškovotą vietą ir trečiąją poziciją. Čia dar viena Lietuvos 4 vietininkų valtis. Jiems taipogi ne viskas susiklostė taip sėkmingai, kaip galbūt buvo tikėtasi. Berods 5 finišavo jie. Neoficialiais rezultatais, taip dabar jau turime ir oficialius rezultatus iš šio. Paskutiniojo finalo jau šiandieną estai. Pirmi estai, antri lietuviai tik trečioje vietoje ir matome atsilikimą 7 sekundėmis nuo nugalėtojų. Atsiliko geriausia Lietuvos 4 vietininkų komanda, kurią dar kartą priminsiu sudaro Martynas Žiūgis, Dovydas Nemiravičius, Saulius Riteris ir Aurimas Adomavičius. Gaila, jog taip sėkmingai, sakykime, visą dieną besiklostę varžybos baigėsi tokia šiek tiek galbūt liūdnesnė gaidelė. Na, galbūt bus daugiau motivacijos estams kitais metais atvykti į šią tarptautinę regatą
gintariniai. Ir klaidų tūkstančiai kitais metais jau bus 19. Kadangi na, pagrindinėse kategorijose, pagrindinėse grupėse kol kas iki šio finalo lietuviai, sakykime, svečius kriaudė, galime prisiminti tą patį Griškonį, Adomovičiūtę ir Valčiukaitę, bei kitus mūsų sportininkus ir kluotojus lipusius ant aukščiausios pakilos iškovojusius auksą šios dienos varžybose. Galime dabar greitai apibendrinti visus dienos rezultatus, jeigu nieko nepraleisiu. Taigi, vyrų, vienviečių, valčių kategorija, Mindaugas Griškonis iškovojo Lietuvai auksą, berods Žygimantas Gališanskis liko antras, Paulius Černevičius trečias. Jeigu manęs neapgauna atmintis, visi trys medaliai liko Lietuvoje. Moterų dviviečių valčių kategorijoje, porinių dviviečių valčių kategorijoje. Vėlgi viskas buvo labai gerai. Milda Valčiukaitė ir Ieva Adomavičiūtė iškovojo auksą. Agnė Ginevičiūtė ir Viktorija Sankutė puošėsi sidabru. Ir tik trečioji vieta atiteko viešnioms iš Estijos. Lengva svorio vyrų kategorijoje vienviečių valčių grupėje. Pirmąją vietą jau iškovojo Estas Michailas Kušteinas, antras liko Rusas Anatolijus Kremarenko, trečias Nikita Gorlovas. Čia tuo tarpu matome keturvietininkus lipančius iš savųjų valčių, matome mūsų šalies rinktinę iškovojusią trečiąją vietą. Taigi baigsiu vardinti visus prizininkus šiandieną, bent jau lietuvius, kuriuos pamenu, vyrų dviviečių valčių grupėje. Dovydas ir Domantas Stankūnai buvo taipogi geriausiai, jiems atiteko auksas. Vyrų dviviečių porinių valčių grupėje vėlgi Karolis Kamarauskas ir Armandas Kelmelis buvo pirmi, tiesa nedaug jie aplinkė kitą lietuvių porą, Titą Mašanauską ir Virgilijų Prušinską. Moterų vienviečių valčių grupėje puikiai į didįjį sportą, į irklavimo valtį sugrįžo Lina Šaltytė Masilionė. Ji paskutiniuose distancijos metruose aplinkė Greta Jansson ir iškovojo auksą. Estai atiteko sidabras, trečia liko Jelizaveta Simaceva iš Latvijos. Taigi ir šioje grupėje iškovotas auksas. Lengvasvorių vaikinų vyrų porinių dviviečių valčių grupėje jau geriausi buvo Lenkai, Davidas Vachovičius ir Dariušas Počkovskis, antri liko azerbaidžaniečiai, treti Latvija ir na, paskutinioji kategorija, paskutinioji grupė, prestižinė, galime sakyti, grupė vyrų keturviečių dviviečių porinių valčių grupėje. Lietuvos rinktiniai pavyko iškovoti, na, tik trečią vietą, lyginai, sakykime, tik, vis tik tai yra bronza, praleidžiant į priekį dvi estų valtis. Na, kaip ir kalbėjau, tikrai kažkas antrajame trasos ketvirtyje nutiko. Negero mūsų rinktiniai, manau, pavyks sužinoti jau, o galbūt po transliacijos, kasgi ten ištiko mūsų keturvietininkus, kurie netrukus lips ant trečiosios vietos laiptelio, na, simbolinio laiptelio, kurio čia nėra, tačiau estai dėja šį kartą buvo geresni. Čia mūsų rinktinė, Martynas Džiaugys, Dovydas Nemiravičius, Saulius Riteris, turintis ir olimpinį sidabrą. Iškovota su Mindaugu Griškoniu porinėje dvivietėje Navaltyje 2016 metais Rio. Čia keturvietėje nepavyko taip stipriai sublizgėti dabar. Lietuvaičiams jiems bronza. Na, netrodo, per daug nusiminę patys lietuviai supranta, jog ne visuomet viskas pavyksta galbūt taip, kaip tikėsi, kaip to nori. Neišvengiama sporto dalis yra tokios situacijos. Taigi bronza išdalinta, ji šį kartą lieka Lietuvoje, sidabras ir auksas. Keliauja į Estiją, kitais metais sieksime revanšo, net nebejoju.
Na, čia dabar jau sunku atskirti, kur prasideda viena tokia turvietė, kur baigėsi kita. Galima, manau, patys pasiskirstyti medaliais. Estai, kam? Kuris kokio jaučiasi labiau vertas? Pirmoji restų komandos. Sidabras dabar atitenka Josepui Lausu, Jūriui Miku Udamui, Stenui Erikui Andersonui ir Kasparui Tamso. Jie. Liko antrino lyderio, atsiliko 4 sekundėmis. Nėra didelis skirtumas tarp pirmosios ir antrosios Estijos komandų. Ir auksas. Estijos stipriausiasis ketvertas. Andrei Jamsa, Alaras Raja, Tonu Endreksonas bei Kauras Kuslapas. Šis ketvertas, reikia pripažinti, šį kartą nušluosti nosį visiems kitiems varžybų dalyviams ir buvo greičiausi. Jiems. Ne tik medalį, kaip matome, atitenka, bet ir čempionų taurė. Na, dabar belieka, pasibaigus varžyboms įsiplėks. Čia trakose saulė ir pagerėtų oras. Kuris, reikia pripažinti, visas 3 dienas varžybų dalyvių tikrai nelepino, tačiau užsigrūdino, manau. Ir kluotai per tas 3 dienas ir finale jau nebegazdino nei tos bangelės, nei tas vėjas, kuris vienas stiprus tikrai yra trakose šiandieną. Na, mes savo tiesioginę transliaciją po truputėlį. Aš trakų turime baigti, priminsiu, šiandieną stebėjote tarptautinę regatą gintariniai irklai 2018. Paliksiu jūs su gražiausiais šios dienos vaizdais, galėsite dar kartą pasimėgauti visų irklavimo visų finalų gražiausiais epizodais. Su jumis tiesiogiai. Šiandien visą dieną iš trakų buvo sporto komentatorius Tautvydas Kubilius. Geros likusios dienos ir jėmės pirmin. Gero likusio sekmadienio. Bet gal ir užteks.
neužilgo sužinos. Taking a victory here. Position. Fantastic job done by Kustain here, winning this and single sculls. Silver medal going to Kremering of Russia and bronze to Gong. Nesikeičia, jau priartėjo sportininkas, viskas priesės paskutiniuosiuose dviejuose šimtiniambu. One, two, and... Well, still from the finish tower, let's wait for the photo finish result. First place in the B final, fantastic performance by Rugelis and Golmeisers and Golmeisers. First four with a solid lead. Audringi finišo akise, valgo, jei gal finišas, Mašinausko ir Krušins, fantastiškas finišas, antrosios vietos, o trečioje vietoje čia iškovoja Estai Polak ir Lajus. Double skulls are under pressure by Azerbaijan in Lehman, but a bit less than a half a boat length from the second place with Kazakhs will have to settle for bronze. Matysime, kurią gyvietą. Na ir aš manau, jog Lietuvos atstovė pirmą kirdo finišo liniją, bet palaukime visų rezultatų. Na ir aš manau, jog Lietuvos atstovė pirmą kirdo finišo liniją. Žudytė Masinonė at the halfway stage. Lina Šalskals. Lithuanias, Lina Šaltytė Masilionė, coming back from her jau artėja prie mūsų plaukimo dalyviai. It is Estonian floats in front of the field. Lane number 3 with Laos.